pasitikime Kroatijos ir Lietuvos rinktinės. Please welcome national teams of Croatia and Lithuania. Prašome atsistoti, bus grojamas Kroatijos himnas. Please rise for the national anthem of Croatia. Prašau toliau skambėti skambės Lietuvos himnas. Please remain silent for the national anthem of Lithuania. Labas vakaras lietuviškojo futbolo gerbėjai, šiandieną neįlinė diena mūsų šalies futbolui. Ir čia, Šiaulių miesto stadione, netrukus prasidės pirmosios Europos čempionato į 2021 metų pirmenybės atrankos rungtynės jose. Lietuvos moterų futbolo rinktinė priima viešnes iš Kroatijos ir šias istorinės Lietuvos moterų futbolui rungtynės. Jums stebėti padėsime dviese, aš sporto komentatorius Tautvydas Kubilius ir mano kolega Robertas Každanas. Taigi, šiandien galima sakyti tikrai neįlinė diena Lietuvos moterų rinktiniai pirmą kartą pasikeitusioje atrankoje. Dalyvauja mūsų šalies komanda ir dabar rungtynė su Kroatija, kuriomis ir bus pradedamas šis atrankos ciklas. Pasikeitimas yra tas, jog nuo šiol moterų atrankos į Europos čempionato varžybos yra vykdomos tuo pačiu principu, kaip ir vyrų. Tiesa, galima iš karto šiek tiek paliūdėti tuo, jog burtai mūsų rinktinės tikrai nepaglosti ir pateko Lietuvos komanda į labai jau pajėgę grupę ir neišimtis ir šios dienos varžovės Kroatijos futbolininkė, su kuriomis tikrai net ir namuose lengva būti neturėtų. Įspūdingos debiutas laukia Lietuvos futbolo rinktinės ir varžovės taip pat Kroatija. Už poros dienų taip pat bus pirmoji išvyka į Šveicariją, taip pat mūsų grupėje ir Belgija bei Rumunija. Tad tikrai smagu, kad pirmosios rungtynės žaidžiamos namų aikštėje Šiauliuose ir
naujas formatas, tą pripažįsta tiek treneris Rimantas Viktoravičius, tiek žaidėjas, kad tai yra naujas iššūkis, nauja galimybė ir įvertinti savo jėgą, savo meistriškumą, taip pat suteikti šansą jaunosiams žaidėjams, na, apie rinktinės veidą ir sudėtį tikrai pakalbėsime. Na, Kroatijos rinktinę galima laikyti dar vieną iš tų komandų mūsų grupėje, su kuria tikrai galima kautis, bent jau apie tai byloja ir reitingas šios šalies, kuris nėra toks aukštas kaip būsimų varžovų Šveicarijos ar Belgijos rinktinių. Taigi šiandieną čia namuose prie savų sirgalių Lietuvos moterų futbolo rinktinė, kiek kalbėjo ir pačio žaidėjos ir treneris Rimantas Viktoravičius pabandys pakovoti dėl taškų, o kaip tai pavyks padaryti aikštėje, sužinosime jau visai netrukus dabar pirmasis standartas dėja prie mūsų rinktinės vartų. Pažiūrėkime, kuogi pasibaigs situacija. Viskas baigėsi gerai. Greta Lukijančiukė gaudo kamuolį užtikrintai bei bando pereiti į ataką. Lietuvos merginų rinktinė beje išsidėstymas. Šiandieną, kaip ir buvo galima tikėtis, orientuotas į gynybą 5-4-1. Žaidžia Lietuvos merginų moterų rinktinė ir priekyje Rimantė Jonušaitė sužibusi, tiesiog įsiveržusi į Lietuvos moterų futbolą šiais metais, vos 15 metų ir jau dabar startinėje sudėtyje pradeda rungtynės Rimantė Jonušaitė, tačiau tai nėra pirmosios rungtynės jau. Moterų rinktinė yra ne tik žaidusi prieš Farerų salas, tačiau ir mušusi jau savo debiutinį įvartį, kas be ko ir jaunimo rinktynėse. Jonušaitės vaidmuo yra milžiniškas Baltijos taurės. Varžybose dar su 2 metais vyresnėmis. Komandos draugėmis sugebėjo mušti 6 iš 7 įvarčių Lietuvos rinktinėje ji. Ir Lietuvos merginų rinktinė iškovojo pergalės tiek prieš Latvijos, tiek prieš Estijos ekipas. Žiūrime situaciją prie Gretos Lukijančiukės vartų. Kroatės pamėgina atlikti smūgį ir jis nėra sėkmingas. Ana Dujmovič pirmoji mėgino. Na ir pristatysim šios dienos sudėtis. Pradėkime nuo viešnių, nuo kroačių vartose. Doris Bačič gynėjo liniją sudaro 5 žaidėjos. Tai yra Sandra Žygič, Leonarda Balok, Kristina Neverkla, Izabela Dujmenovič bei Mateja Bošnek, 3 saugės. Tai yra Iva Bukač, gana įdomi žaidėja, Iva Landeka, kapitonė, bei Izabela Loina. O čia lietuvių ataka, Rimantė dėja Jonušaitė atsidūrė nuošalį ir puolėjos kroačių rinktinėje yra šio žaidėjas 7. Numeris, jį vilki Ana Dujmovič, bei 11. Kristina Šundov. Tai ir treneris Matė Pirskalo Lietuvos rinktinė. Sudaro šios žaidėjos vartininkė ir kapitonė Greta Lukijančiukė, saugės 5 žaidėjos Algimantė Mikutaitė, Milda Liužinaitė, Gabija Getgaudaitė, Vestina Neverdauskaitė bei Samanta Karasevaitė. Saugės Oksana Imanalyva, Liucija Vaitukaitytė, Dovilė Gailevičiūtė bei Simona Veličkaitė. Simona Veličkaitė ir Rimantė Jonušaitė yra vienintelė nominali mūsų rinktinės polėje. Ir Rimantas Viktoravičius. Taip, kaip ir buvo galima tikėtis Lietuvos rinktinė nuo pirmųjų susitikimo minučių. Simona Veličkaitė ir Rimantė Jonušaitė yra vienintelė. Simona Veličkaitė ir Rimantė Jonušaitė. 5-4-1 apie tai mums byloja, tačiau galima tikėtis, manau, tiek Karasevaitės, tiek Mikutaitės pasijungimų į atakas, vadinamosios vingerės, ten jos turėtų prisijungti prie polimų, matėme prieš tai. Sai nebloga Imanalyjevas bandymą perduoti kamuolį į priekį Jonušaitė, gaila jog jaunojo Lietuvos rinktinės polėje atsidūrė nuošalyje, o čia dar viena standartinė situacija prie mūsų vartų. Antrajame aukšte reikės dirbti, panašu jog daug, čia nemalonus. Pirmieji epizodai mūsų aikštės pusėje, ataka tęsiasi Bošniak. Ten prie jos tiesiog prilipusi dabar Simona Veličkaitė ir panašu, jog ši kibi gynyba duoda. Rezultatą pavyksta išstumti praktiškai iš aikštės varžovę. Taip. Lietuvos rinktinės trenerių štabas sudaro Rimantas Viktoravičius, Ingrida Siliūninė, Šarūnas Bičiušas, Mindaugas Malinauskas, Tadas Vilkevičius, bei personalo nariai Mindaugas Zurza, Monika Pasiliakaitė bei Indrė Venskevičiūtė. Taigi, kokia yra pilna Lietuvos rinktinės sudėtis. Teisėjos yra iš Švedijos, Laura Rapp yra pagrindinė
teisėjo. Čia matome tam tikras sumaištis prie Gretos Lukenčiukės vartų, bet vartininkė puikiai ją išsprendžia. Ir jai taip pat talkina Laurai Rapp asistentės ML Efstrand, Jilan Tacher bei Lynn Anderson. Bandymas vėl. Permesti kamuolį į varžovų aikštės pusę, gaila, kiek netikslus perdavimas nesuspėja. Prie kamuolio Oksana Emanuelieva, kol kas pirmieji Lietuvos rinktinės bandymai žaisti būtent kairiuoju kraštu, tam pasijungiant Oksanai. Na, kalbant apie Kroatijos rinktinę, didžioji dalis šios komandos žaidėjų vis tik rungtyniauja savo gimtojo šalyje, tai yra Kroatijos lygoje ir netgi didžioji dalis gina stipriausios Kroatijos ekipos garbę, tai yra Splito. Ekipos marškinėliais vilki didžioji dalis štai šios komandos, tačiau yra kelios futbolininkės rungtyniaujančios ir užsienyje. Reikėtų be abejo išskirti į valandę, ką žaidžiančią Prancūzijoje, Montpellier ekipoje, taip pat Doris Bačič, aukščiausia Italijos lyga, tai šios komandos vartininkė ir gina Juventus. Garbė yra ir daugiau futbolininkių rungtyniaujančių už savo šalies ribų, tai ta pati Kristina Šundov, Šveicarija, Bazelio klubas. Taigi, galima sakyti, 50% dabar startinės sudėtėje esančių futbolininkų rungtyniauja būtent Kroatijoje, kita dalis vis dėlto jau yra legionierės. Mūsų rinktinėje padėtis gana panašina, gal kiek mažiau. Žaidėjų vis dėlto yra užsienė 4. Viso Lietuvos rinktinės futbolininkės šiuo metu rungtyniauja ne gimtinėje, o yra išvykusios į užsienį. Taip, arba prisijungs prie užsienio ekipų, pavyzdžiui, antroji Lietuvos vartininkė Klaudija Savickaitė. Taip, gana budri reikia lietuviams gintis nuo rungtynių pradžios. Verta pažymėti, kad ir Lietuvoje, sakykime, yra klubas Hegemonas, kaip jei Kroatijai Splitas, Lietuvoje Gintra universitetas. Rumunijos rinktynė iškart prieš akį žiūrint taip pat turės panašią žaidėjų profilį, Klužo klubas, na, Belgija ir Šveicarija bus labiau mišresnės komandos, daugiau klubų atstovaus. Nors, sakyčiau, tai gali būti šiokia tokia Lietuvos rinktynės stiprybė, vis dėlto nemaža dalis Lietuvos rinktinės žaidėjų rungtyniauja kartu, tai yra Gintros universiteto komanda ir tie ryšiai tarpusavio aikštėje turėtų būti neblogi dar būtent iš rungtyniavimo klube, jo labiau ir treneris Rimantas Viktoravičius yra Gintros universiteto vyriausiasis treneris, taigi žaidimo elementai turėtų būti panašus kaip ir Šiaulių klube, tik pajungiant keletą dar pajėgių futbolininkų, jo labiau ir pati mūsų jau minėta polime rungtyniaujantį Jonušaitį. Nuo praėjusio sezono vidurio prisijungė prie Šiaulių klubo ir šiais metais ši 15 metai yra tiesiog nesustabdoma Lietuvos čempionate. Rezultatyviausia šiuo metu čempionato žaidėja. Iš tikrųjų labai smagu stebėti Rimantės tokį raketinį skrydį ir pasitikėjimą įduodama trenerio ir tikrai gana maloni. Bent jau man asmeniškai buvo staigmena, kad Rimantė jau nuo pirmųjų minučių bus išleista į aikštę, bet žiūrėsime, kaip seksis mūsų jaunai puolėjai iš Mažeikių, nustebinti varžovės, nustebinti Lietuvos bendruomenę ir nesitikėjo tokios jaunos puolėjas. Toliau tenka darbuotis mūsų gynėjams, čia stebime tranziciją, šauniai žaidžia Oksana Emanuelieva. Ir pavyksta permesti kamuolį į dešinę, ten jau prieky Rimantė. Prašo perdavimo greita Lietuvos rinktinės polėje, o čia bandymas smūgiuoti ir visai vykęs. Visai vykęs varžovių vartininkės patikrinimas, tačiau Doris Bačič savoje vietoje, bet tas vaizdas, kurį matome rungtynių pradžioje, tas kontratakuojantis pasirinktas futbolas, nuteikia gana pozityviai, juolab dar grįžtant prie Rimantės temos, sakyčiau, jei tas žaidimas antrojo numerio, žaidimas kontratakuojančiame stiliumi yra visai parankus, futbolininkė tikrai greita galinti įkirsti į laisvus plotus, pasižiūrėsime, kaip jai pavyks išnaudoti tas situacijas ir visų pirma, kaip komandos draugiams pavyks tas progas kurti. Lietuvos rinktinės vieninteliai nominaliai polėjai. Stebime, kaip ir kroatėms pavyks įsirėti šitą žaidimą, skaičiu Iva Bukač, jos perdavimai iš kairio krašto tokie tolimi ir gali tikrai kelti grėsmę. Ne tik kroatės stengiasi šauti ir iš artimų distancijų, matome ir tokį įvairovę puolime. Beje, komandos prieš šias trankos varžybas vasarą turėjo keletą ar draugiškų rungtynių Lietuvos. Rinktinė žaidė su kaimynėmis, Estėmis ir Latvijomis. Deja, Latvijams buvo pralaimėta rezultatų 0-2, tačiau prieš Estes iškovota pergalė analogiškų rezultatų 2-0. Tuo tarpu Kroatija žaidė dvi draugiškas rungtynės su Bulgarija ir Rusija. Rusijas
ir pranoko. Kruatijos rezultatų 3-0, o Bulgarijos Kruatijos rinktinė įveikė 3-1, tačiau praėjusioje atrankoje Kruatijos moterų rinktinė tikrai nežibėjo ir apskritai. Neturi kažkokių skambesnių, ryškesnių pergalių moterų futbole nekarto. Jiems nėra pavykę patekti į pasaulio ir Europos čempionatas. Aukščiausia vieta reitinge buvo, į kurią užkopusi Kruatijos rinktinė yra 41. Taigi, tai tikrai nėra ta elito komanda, kurios namuose labai jau reikėtų baimintis Lietuvos moterų rinktiniai. Tikrai taip, tačiau kaip atsižvelgiam naujas formatas, realiai teikia naujų galimybę abiem komandom. Liucija Vaitukaitytė, aktyvi, ir visgi Kratis perėmė kamuolį. Norėjau tarti žodį ir bendrai apie moterų futbolo situaciją Europoje. Mes atkreipėm taip pat dėmesį, kad dalis Kroatijos žaidėjai žaidžia Italijoje, o Italijos moterų futbolas šiuo metu yra vienas iš, sakykime, taip progresuojančių pastebimiausiai Europoje, tad jeigu išliks tą tendenciją, kad Kroatijos leis legionierės į Apeninų pusėsalį, manau, jų reitingo situacija turėtų pagerėti. Klysta. Kruatės puikiai čia Dovilė Gailevičiūtė bando drįsot kamuolį Rimantei. Vėlgi, blikstelėjimas, kuris su optimizmo suteikia budros Lietuvos rinktinės žaidėjos aikštės viduryje, ir jeigu Kruatės štai taip. Dalins dovanėlės ir klys, perduodamos kamuolius vieną kitai. Lietuvos rinktinė tikrai gali pasinaudoti štai tokiamis klaidomis. Štai ir vėl neblogas epizodas. Pavyko čia Liucijai Vaitukaitytei. Pagrasinti varžoviai. Nu, Kruatės poziciškai bando pereiti Lietuvos aikštės pusę. Ir dar viena klaida, vėl Vaitukaitytė. Į priekį, ten Veličkaitė. Intensyvumas svarbu. Kruatės, matom, bando ir įvairovę ir taktinis toks išsidėstymas, palengva ir į kamuolį, bet... Kol kas daug techninio broko, Kruatijos rinktinės žaidimai, ypatingai perduodant kamuolius. Ir tos klaidos su tokios, po kurių galima bandyti eiti į kontratakas, porą. Visai neblogų Lietuvos rinktinės bandymų tai padaryti jau matėme. Tikėkime, jog kažkas panašaus vyks ir toliau. Smūgis link Gretos Liukjančiukės vartų nėra taiklus. Na, mūsų vartininkė verta pažymėti, taip pat turėjo trumpą laikotarpį Italijoje, Greta Lukjančiukė, žaidė Napoli, femininė klube. Na, aš dabartinių žaidėjų, kurios įsitrauks, jeigu jį dar nespėjo į užsienio klubus, tai Liucija Vaitukaitytė perėjo į Santandero Racingo klubą. Gabija Bietgaudaitė, mūsų centro gynėja, žaidžia Lenkijoje, Medikonin klube. Na, Klaudija Savickaitė rungtyniavo Kauno Žalgirio ekipoje, dabar ji jau turi sutartį su Italijos Sasari klubu ir na, įdomu, kaip seksis Lietuvos rinktinės vartininkai įsitvirtinti, kaip ir minėjai, progresuojančioje moterų futbolo šalyje Italijoje. O tiesa, na, vartininkų pozicija šiuo metu Lietuvos rinktinė tikrai yra gana stipri, tiesa stipri ji yra ir Kruatijos komandoje visos trys. Vartininkės rungtyniauja užsienyje ir gana garsiose klubuose, taigi pasirinkimo. Kruatijos rinktinės treneris Matė Praskalo turi į valias. Na, čia Lukai Jančiukė, dar vienas jos. O smūgis nuo vartų, rezimuojant tai, ką matėme per pirmasis 14 sužaistų. Nuo susitikimo minučių Kruatija be abejo turi kamuolio kontrolę, poziciškai pirmauja, tačiau paversti to į realią grėsmę mūsų rinktinės vartams toli gražu Kruatijams nepavyksta dabar. Tiesa, netikslus perdavimas ir galimai turėjo progą Kruatės užpulti mūsų vartus, bet ir vėl trūksta tikslumo. Už aikštės ribų. Lekia kamuolys, gražins į netrukus į žaidimą Lietuvaitės. Na ir čia atkreipti padėmesį į tą amžiaus amplitudę. Jeigu mes taip giriame jauną 15 metų sulaukusią Rimantę Jonušaitę, tai pati vyriausia žaidėja šiuo metu Lietuvos rinktinėje yra Oksana Imanalieva, žaidžianti Anglijoje, 29 metai. Tačiau rinktinės treneris Rimantas Viktoračius pažymėjo, kad ta amžiaus amplitudė neturėtų įkelt kažkokios didelės sumaišties ar tapti kliuviniu. Tiesa palinkėjo, kad Lietuvos rinktiniai su laiku atsirastų kiek įmanoma daugiau vyresnio amžiaus žaidėjų, daugiau patyrimo įgyjusių. Tačiau, sakykime, taip, Liucija Vaitukaitytė, Rimantė Jonušaitė, tai nebijotinai mūsų moterų futbolo viltis ir daugiau jaunų žaidėjų yra ant atsarginių solelio, tad
tai, kad mūsų rinktinė jau ir Baltijos taurės turnyre, ir draugiškose testuoja ir bando jaunesnės žaidėjas nuo praeitų metų, tikrai yra geras atvejis ir net jeigu ir mūsų grupė iš tikrųjų yra labai pajėgi, Belgija ir Šveicarija yra į 20-uką einančios šiuo metu pasaulio moterų reitinge, tad net ir jaunosiams žaidėjams tai yra irgi milžiniška patirtis ir ateities atrankos etapuose, aš nebijoju, tai taps labai svarbiu sėkmės raktu. Bet kol kas mes esam čia, Šiauliuose, stebime įdomius rungtynės su Kroatija, pirmas krikštas, pirmas debiutas naujo tipo atrankoje. Jeigu anksčiau buvo preliminarus etapai ir mes žaidom su silpnesniam komandom, tai nuo šių metų situacija pasikeitė, visos komandos žaidžia vienoje bendroje atrankos etape. Dovilė Gailevičiūtė netrukus pakels kamuolį ir žiūrėsim, ar pavyks įmušti įvartį į Doris Bačič vartus. Na, čia visai pavojingas taškas, tikrai galima kelti kamuolį į baudos aikštelę, tikintis, jog ten antrajame aukšte kažkas uždarys šį perdavimą. Standartinė situacija dabar jau prie Kroatijos rinktinės vartų, taip, kabinamas kamuolys, tiesa pralaimėt. Dvikova ten ir Kroatija jau gali eiti į kontrataką. Svarbu tranzicijoje dabar žaisti gerai Lietuvos rinktinė ir laiku grįžti prie savųjų vartų. Čia Liucija Vaitukaitytė. O puikiai sudirba gynyboje, pristabdytas Kroatijos ir dabar jau gausiomis pajėgomis Lietuvos moterų rinktinė sugrįžusi į savo aikštės pusę. Na, tęsiant mintį apie Lietuvos moterų rinktinės, kaip ir minėjai, amžiaus amplitudę galima rezumuoti, manau, jog Lietuvos rinktinės veidas iš tikrųjų yra gana jaunas ir tos jaunimo rinktinės, kurio žaidė šią vasarą Baltijos taurėje, suteikė gana nemažai optimizmo. Vis dėlto ir U17, ir U19 rinktinės sugebėjo laimėti Baltijos taurę. Taip pat Lietuvoje vykęs prieš porą metų Europos čempionatas leido jaunosiams žaidėjams pasisemti taip reikalingos patirties ir reikia tikėtis, jog per kelis metus būtent tos žaidėjos, kurios rungtynėje vartoje rinktinėje, kurios dabar gina jaunimo rinktinių garbę, taps pagrindinėmis Lietuvos moterų rinktinės vedlėmis. Na čia, vėl klysta Kroatijos ir vėl galimybė pereiti varžovų aikštės pusę. Oksana Imenalieva, kol kas turbūt viena aktyviausia Lietuvos rinktinė. Gimantė Mikutaitė duoda perdavimą. Rimantė, Jonušaitė. Na ir taip, taktiška gana aiški, vos tik pasitaikius progai ieškoma priekyje esančios Rimantės. Tokia Gintros universiteto bendra klubių ataka. Ir kol kas tikrai vaizdas nėra. Nu, blogas pirmoje rungtynių dalyje, taktika pasirinkta gana aiški, atsitraukimas prie savųjų vartų ir vos tik pasitaikius galimybę Lietuvos rinktinė nesistengia užlaikyti kamuolį, nesistengia žaisti poziciškai iš karto. Yra bandymas aštrinti situaciją, bandymas ieškoti Rimantę, štai ir vėl galimybė bėgti į kontrą išpolį. Turim erdvių. Tiesa, nepavyksta čia dabar Rimantė tarp trijų varžovių prasimesti kamuolio. Na, Oksana Imanalija buvo laisvesnė toje situacijoje, galbūt jie galėjo būti adresuotas kamuolys, tačiau tikrai smagu, kad mūsiškės spėriai ieško momentų, ieško atako, nebijo prisinguoti kroačių ir tikrai tai nuteikia pozityviai. Na, štai pirmasis pokalbis, Laura Rap nori kažką tarti mūsų gynėjai. Na, taigi Kroatijas lieka su kamuoliu, tiesa, baudos smūgis iš labai tolimos distancijos, didelio pavojaus čia tikrai nėra. Na, ta pasirinkta taktika 5-4-1. Galbūt rungtynių eigoje, jeigu rezultatas nesikeis, o jeigu ir praleis įvartį Lietuvos rinktinė, tas taktinis išsidėstymas gal ir keistis yra. Na, atsarginių žaidėjų solelio ir daugiau pulti. Gal linčių futbolininkų visų pirma. Dėmesys turėtų būti kreipiamas į Kauno Žalgirį, rungtyniaujančią polėją Kamilę Vaičiulaitytę. Praėjęs sezonas jai Žalgirė buvo labai sėkmingas. Šis sezonai ne tokia rezultatyvi, bet vis dar prie pačių rezultatyviausių ir prie pačių geriausių Lietuvos čempionato žaidėjų. Taigi, jeigu reikės ieškoti pastiprinimo būtent atakoje, manau, Viktoravičiaus akis kryps būtent į Kamilę, na, galbūt net kiek ir netikėta, jog būtent Jonušaitė, o ne Vaičiulaitytė pradėjo rungtynės startinėje sudėtyje, tačiau kol kas būtent jaunai polėjai rungtyniaujančiai Šiaulių klube patikėtas startinės polėjos vaidmuo.
Vėl Kruatės poziciškai bando įsitvirtinti mūsų aikštės pusėje. Čia gana daug plotų suteikta varžovams, kad ir smūgai iš distancijos. Na, čia taip Izabela Duimenovič, sakykime, iš dalies ir ieškojo tos pražangos. Labai patogus taškas atlikti šį baudos smūgį. Beje, prasidėjo tuo pat metu dar vienerios rungtynės Europos čempionato atrankoje ir ten tikrai turėtų būti įdomus mačas tarp Izraelio ir Italijos komandų. Vėliau laukia dar keletą susitikimų. Danija su Malta, Farerų salos su Velsu ir Islandija su Vengrija žaidžia šį vakarą. Na, nuostabus iš tikrųjų momentas Europos futbolo istorijai. Gal po šio standarto kiek plačiau pakalbėsiu, ką tai reiškia šiam nuostabio žaidimui ir jo raidai. Na, turbūt pavojingiausias epizodas lyginai dabar kuriamas prie Lietuvos rinktinės vartų. Standartinė situacija labai jau dėkingoje padėtėje prie kamuolio Iva Bukač. Ji greičiausiai rekoja. Na, čia gali bandyti atlikti smūgį tiesiogiai jau į vartus. O taip, Bukač į gyvatvarę pataiko Kruatė, taigi pavyksta atsimušti nuo šio epizodo. Ir vėl galimybė pereiti į kontrataką. Nepavyksta Algimantai Mikutaitai permesti kamuolio į priekį ir vėl nuo lietuvaičių jis palieka aikštės ribas. Čia reikia budriai dabar gynyboje sužaisti. O kol kas už gynybą didesnių priekaištų Rimantas Viktoravičius neturėtų turėti savo auklėtinėms gana drausmingai. Na, žaidžia savo aikštės pusėje lietuvaitės. Taip, tai Tautvydas paminėjo, kad kokias rungtynės šiandien vyksta Europoje ir smagu, kad ir Lietuva Kroatija yra taip pat vienas iš šių pirmųjų mačų, pirmųjų kregždžių, sakykim, taip naujo atrankos formato eroje, nes pasaulio moterų čempionatas vykęs Prancūzijoje, kuris šiais metais taip pat transliavo LRT, bei prieš 2017 metais vykęs Europos čempionatas Niderlanduose parodė moterų futbolo potencialą, populiarumą ir įtikino, kad ir moteris taip pat vertas kuo daugiau žaisti rungtynių ir tai yra įdomi. Daugia atrakcija, puikus sporto renginys. Na ir šiandien čia Šiaulių miesto stadione taip pat ir galiu yra tikrai susirinkusių palaikyti Lietuvos su moterų rinktinės. Čia pavojingai keliamas kamuolys dabar jau į baudos aikštelę. Ataka tęsiasi, reikėtų kuo greičiau mušti kamuolį kuo toliau nuo savųjų vartų. Taip, Balok čia gražina kamuolį savo komandos draugiam Landeka, ekipos kapitone Šundova. Ir tik dabar išspirimas kamuolys. Gana atsakingai pažymėčiau gynėsi Gabija Getgaudatė, mūsų aukštoje gynėjo, aš tai dabar vėl mūsų polėje Rimantė Jonušaitė kabinosi dėl kamuolio, šis visgi pavyko nuvyt gana toli tas kruotės ir kamuolys atitenka Lietuvai. Sunku be abejo ir man tai ten vienišai varžovių aikštės pusė, tačiau kiekviena tokia situacija vis dėlto kruatėms yra nemaloni ir tikrai matome nemažai momentų, kuomet yra galimybių užsikabinti už kamuolį, yra galimybių išbėgti vienai prieš varžovių vartininkę ir Kruatijos rinktinės gynyba, žaidimas viduryje tikrai tų erdvių, tų plotų Rimantė įkirsti palieka gana nemažai. Na čia, mušamas tiesiog kamuolys už aikštės ribų ir su juo toliau. Liks geltonai žalia apranga vilkinčios Lietuvos rinktinės žaidėjas. Vaitu Kaitytė. Na, išleidžia gal dėja kamuolį Lietuvos rinktinė ir su juo jau Kruatijos rinktinės vartininkė. Na, kitas rungtynės, kaip ir minėjai, rugsėjo 3 dieną Lietuva žais išvykoje su viena iš grupės favoričių, tai yra Šveicarijos rinktinė, o namuose laukia mačas jau spalio 4 dieną su to pačia Šveicarija. Dar šiais metais lapkričio 8 Rumunija Lietuva žais su šios šalies nacionalinio komando, o lapkričio 12 su Belgija. Taigi, dvi rungtynės žaidžiamos šiais 2019 metais, bei dar keletas mačų lauks jau kitais kalendoriniais metais.
Žinoma, ir smagu, kad taip pat rungtynės su Šveicarija vyks Šiauliuose. Na, prieš šitas rungtynės tikrai netruko atrakcijų, pramagų žiūrovams. Lietuvos futbolo federacija pasistengė, kad žiūrovai ateitų ir gautų puikius įspūdžius su zumba šokiai, daug pramagų, suvenyrai, speciali apranga, pašvesta moterų futbolų ir rinktiniai. Tad tikėkime, kad yra tos rungtynės su Šveicarija, jos taip pat sulauks ir žiūrovų dėmesio ir mūsų žaidimas tik tai auks ir populiarės, bei bus puikus pavyzdys jaunesnį kartai siekti tokių pat aukštumų, kaip ir pasiekė mūsų dabartinės žaidėjas. Čia klaida dabar apmaudė aikštės viduryje ir keturios kruotės prieš penkias lietuvaitės išeina į valandėką. Į valandėką atidada perdama Kristinai Šundov. Kristina lieka su kamuliu. Drįščiau pastebėti, jog viena prieš vieną Lietuvos rinktinės žaidėjos dvikovų praktiškai nepralaimė. Ir tai yra labai džiuginantis momentas. Nėra taip, jog kelios lietuvaitės būtų priverstos gintis prieš varžovės. Čia rimantė atakos maigalėtės anuošalė. Kyla. Labai nežymi nuošalė, bet čia privertėm supanikuoti tam tikrą prasme varžovės. Geras požymis, kaip ir paminėjai to atvidai. Žaidimas vienas prieš vieną, tai kad kruatės, sakykim, jaučiasi dar gana netvirtai ir tai yra geras ženklas, pagarbi baime turi būti mūsų rinktiniai. Nors sužaista jau daugiau nei 26 minutės, per jas Kruatija nesukūrė net menkiausios pusprogės prie mūsų rinktinės vartų. Na, bent jau tokia rungtinių pradžia verčia galvoti apie tai, jog galbūt galima būtų pažaisti ir kiek daugiau su kamuoliu, galbūt būtų galima įsitvirtinti ilgesniam laikui ir aikštės centre, kadangi, na, atrodo viskas taip, jo Kruatijas būtų visą galvą aukštesnės meistriškumų už mūsų rinktinės žaidėjas, o čia ir pirmieji pavojai. Šiokie tokie jau prie taip, mūsų komandos vartų. Sandrai Žygič per daug duota laisvės. Momentas tęsiasi ir Kruatijas taip įsitvirtino mūsų baudos aikštelės prieigose. Smūgis galva nevykęs, bet tęsiasi išpuolis. Čia ir kampinis. Leonardo Balok turėjo šansą nukreipti kamuolį galvą į vartus, bet jos smūgis netikslus, gaila tik tai, kad Balkanų liūtės užsidirbo kampinį, nors ir kampiniai, sakykim, taip nėra statistiškai efektyviausias standartas, kas devintas ar kas tryliktas smūgis priklausomai nuo varžybų tempo realizuojamas, bet vis tiek ši kruačių rinktinė yra grėsminga, bet kokie momentai tikrai jos bus išnaudoti ir matom, kaip jie kaip varžovės tiesiog užspeičia Gretas Lukienčiukės apginamus vartus. Na, čia jau namų darbai, kuriuos atlikė Kruatės. Pasižiūrėsime, kaip tam yra pasiruošę Lietuvos rinktinės žaidėjas. Ir čia nemaloni. Nemaloni situacija galėjo rikošetais kamuolys atsidurti ir ten, kur mes norime matyti mažiausiai, tai yra Gretos Lukienčiukės ginamuose vartuose. Laimė, šį kartą viskas baigėsi sėkmingai ir smūgis nuo vartų. Taip, tačiau tai parodo tą tezę, kad nepaisant to, kad minėjau, kampinį gal nėra pati efektyviausia standartinė padėtis, bet čia tokio lygio rango rungtynės iš tikrųjų kiekvienas toks svarbus momentas, kiekviena smulkmena svarbi ir tikrai mūsų gynėjas turės darbą iki pat rungtynių pabaigos, to tikrai galima nebijoti, štai dar Dujmovičia dabar neblogas. Taip pat geras, tikrai skersas perdavimas, bet pavyksta. Išmušti kamuolį toliau nuo savo vartų. Ir čia reikia verštis į priekį. Algimantė Mikutaitė ne pirmą kartą štai taip sugeba gynyboje perskaityti varžovų veiksmus. Bent jau man iš sužaisto rungtinių laiko turbūt geriausiai įspūdį paliekantį Lietuvos rinktinės žaidėją. Tiek jos darbas gynyboje, tiek bandymai pervesti kamuolį į ataką, tai yra komandos draugiams esančiams priekyje, yra tikrai pastebimi. Kairiajame krašte. Ginasi Mikutaitė. Smūgis iš toli. Na, nebaisus, tikrai nebaisus tokie smūgiai. Gali ir daugiau bandyti laimę Kruatės. Tikrai taip. Greta Lukienčiukė. Dabar pradeda iš glumos Lietuvos rinktinės ataką. Na, štai tokie ilgi perdavimai vargu ar turi daug galimybių pasiekti tikslą, kadangi priekyje yra vienintelė Jonušaitė ir tikimybė, jog jai pavyks laimėti štai tokį spiriamą kamuolį yra gana maža. Na taip, sakykime, be Rimantės dar ir Oksana Imanalieva kairiajame krašte pasitempė į atakas, tačiau veiksmo kol kas nėra tiek daug, kiek norėtųsi. Na, praktiškai visi lietuvių bandymai yra žaisti kraštais. Tuo tarpu viduryje
Vaitukaitytė ir Gailevičiūtė netokios pastebimos aikštės centre. Na taip, nors kita vertus, manau, Kroatės puikiai žino mūsų kuriančiosios, atakuojančios saugios, sakykim, taip, tam tikrą prasme rinktinės dirigentės, Liucijos Vaitukaitytės sugebėjimus. Štai ir taip, vėl klysta Kroatės, vėl galimybė įti ataką ir čia. Puikiai momentas! Puikiai pavimas į laisvą plotą. Ideali galimybė mušti pirmąjį įvartį ir dėja nepavyksta Simonai Veličkaitai nuginkluoti varžovo vartininkės, tačiau tai buvo neabejotinai realiausia galimybė. Taip. Na, labai... net lengvas prakaitas išpylė. Apmaudu, kad nepavyko Simonai išnaudoti šitos puikios progos, tačiau tai yra geras signalas pirmin Lietuvaitės, pirmin čia, mūsų žaidėjas. Čia, epizodo pakartojimas dabar mūsų ekranose, na, puikiai be abejo sužaidė ir Doris Bačičios. Išbėgimas iš vartų buvo labai savalaikis, tačiau vis tiek buvo tikrai galima pasiūsti kamuolį į vartus ir sukurti maksimalę šventę šiandieną čia Šiauliuose, bet kokia atveju tai apie ką kalbėjome, Kruatės klysta gana dažnai aikštės viduryje ir už tokią klaidą Lietuvos rinktinė anksčiau ir vėliau tikrai gali varžoves nubausti. Čia buvo 100% proga, tiesa reikia žaisti toliau dabar kampinis. Neblogai pakeltas ir... Neblogai, judėja linkai Ilgimantės Mikutaitės, mūsų iškės išlaiko kamuolį, Ilgimantė Mikutaitė, perdada kamuolį į Manalyjevą vieną prieš vieną, kamuolys lieka lietuviams, veržiasi į Manalyjevą, bet jie praranda kamuolį. O tiesa tai, ir vėl apie ką kalbėjome, dvikovose viena prieš vieną, na tikrai nėra taip, jog Lietuvos rinktinės žaidėjos kažkuo labai nusileistų kruatėms. Dabar į Manalyjevą taip pat... Gana sėkmingai sužaidė prieš varžovę, atėjusi pagalbą, jau sustabdė Lietuvos rinktinės žaidėją. Ir bet kokiu atveju Lietuvaitės palieka ir toliau. Gana neblogą įspūdį, taip, taktika pasirinkta gana aiškiai, atiduotas aikštės vidurys, tačiau tikrai negalima sakyti, jog Kruatės dominuoja kažkokiu tai aspektu. Šiandieną partojo ilgiau laiko kamuolį. Na, aš vidu su UEFA statistika, mano iš viso kiltų klausimų, kur čia komanda labiau turi tą iniciatyvą. Ir taip, kol kas lietuvių rinktinė nebejotinai turi sukūrę geriausią momentą šiose rungtynėse. Negaila, jog nepavyko išnaudoti tos galimybės ir išsiveržti į priekį, tačiau laiko dar daug, svarbiausia ir toliau. Kantriai gintis ir nesukurti tokių progų varžovams. Jų jos praktiškai kol kas apskritai neturėjo. Kamuolys adresuojamas Liucijai Vaitukaitytei, tiesa, perima kamuolį Ivaną Landeką, kapitonę Kroačių, suka ataką, dešiniuoju kraštu Izabela Loina, ji dabar su kamuoliu ir krapšto kamuolis Sandra Žygičiai, Landeka, tokio priims sprendimą kapitonę, įsitvirtina Kroatės taip, na, toks akademinis futbolas tam tikrą prasme, lengvi trumpi perdavimai, taip viskas, gana aiškiai išdėliota, bet visgi paskutinis perdimas buvo nevykęs ir laimė grėsmėje dingo. Na, užmečiokį, kaip tik į statistinius rodiklius, pagal smūgius į vartų plotą Lietuvaitės netgi pirmojo rezultatų 2-0, tiesa varžovės bendroje smūgių statistikoje 4-0. 4-2, atsiprašau, be abejo, priekyje, tiesa, jeigu prisimintumėm, kokie tie smūgiai buvo, praktiškai visi jie buvo, na, nekeliantis realaus pavojaus Lietuvos rinktinės vartams. Simona Veličkaitė su kamuliu tradiciškai ieškama mūsų vienintelė puolėja šiandien šiose dienos rungtynėse. Šiame kelinėje Liucija perduoda kamulio Ilgimantė Mikutaitė, Mikutaitė Oksanai Imanalievai. Kamulis lieka aikštės ribose, tiesai dabar perėmė Balkanų Liūtės, bet štai ir kovinga Ilgimantė. Atsiprašau, Oksana Imanalieva, pakuoja dėl kamulio. Liucija, puikus perdavimas Imanalievai ir šį adresuoja pirmin. Kruatės visgi neutralizuoja šį išpolį, tačiau puikia emocija mūsų rinktinės, jos žaidėjas tikrai tiki, kad dar susikurs progų ir tas momentas, kurį turėjo Veličkaitė, nebus paskutinis šios rungtynėse. Tiesa, dabar reikia vėl atsakingai gintis, artėja pirmojo kėlinio pabaiga, taip nežymiai ir gana smagu, kad ir... Situacija šiam kelinį keičiasi ir tas emocinis pozityvumas atsiranda po tokios sunkios rungtynių pradžios. Na, Kruatės. Gražina kamuolį žaidimą dabar vėl. Praktiškai visos Lietuvaitės už kamuolio.
Ir čia pavojingai. Jau dabar tikrai pavojingai žaidžia Kroatijos rinktinės 11-asis numeris Kristina Šundova. Laimiai pavyksta blokuoti jos smūgį. Dar vienas kampinis. Prie Lietuvos rinktinės varto. Ir išvysime naują kroačių kombinaciją. Na, Ante Pirskalko pasiruošęs. Tikrai ištestuosi mūsų vartininkas savo taktiniais sprendimais. Matome vėl sugužėjusios Liūtės prie Lukienčiukės vartų. Tiesa, na, labai jau gausiomis pajėgomis Lietuvos rinktinės baudos aikštelėje yra Kroatės ir pasitaikius progai tikrai galima mėginti eiti iš karto į kontrataką, vos dvi. O varžovės, na, čia nesėkmingai žaidžia Lukienčiukė. Šiaip netai pavyksta išmušti kamuolį kiek toliau. Baudos smūgis, neteisi. Dabar jau Liucija Vaitukaitytė ir gana pavojingame taške prasižengė jį. Tikrai dėkingas padėtis kroatėms atlikti akcentuotą baudos smūgį. Ne, čia gaila, Gretai Lukienčiukai visų pirma nepavyko užtikrinti pagauti kamuolio rankomis ir tuomet jau darbo turėjo labai daug Lietuvos rinktinės gynėjas. Nu, čia galimybė smūgiuoti tiesi vartus tikrai itin gera. Tiesa, vieną panašią progą Kroatija jau turėjo, tuomet viskas baigėsi smūgiu į gyvatvarę. Tikėkime jau ir dabar. Scenarijus pasikartos. Neiva Bukač vėl prie kamuolio, realu, jog jie ir atliks šį smūgį. Ne. Ui. Ui, Greta Lukienčiukė dabar jau demonstruoja klasę. O smūgį atliko komandos kapitonė Iva Landeka. Puikiai sužaidė Greta, puikus refleksai ir Ir viena akimirka ir kamuolys būtų prazvimbęs į lietuvaičių vartus, tačiau mes turime dar vilties, aš tai kitoks dabar kroačių kampinio įžaidimas, tiesa kiek toli atleido kamuolį varžovės ir čia pavojingas momentas, dėja įvartis krito. Dėja, 0-1 veržiasi į priekį Kroatija, na ir tai pastarasis 5 kažkur minutės tikrai atidavė Lietuvos rinktinę iniciatyvą varžovams ir už tai buvo nubaustos. 2-3 progos, kurias dabar susikūrė Kroatijos rinktinė išnaudotos ir paversta viena iš jų įvarčių. O įvartį pelno Izabela Dujmenovič. Aukšta gynėja kroačių pelno įvartį. Na, galima buvo galbūt atikėtis, kad standartinėse situacijose ar tokiose jas primenančias padėtise, būtent tos aukštos kroačių žaidėjas ir gali išmėginti savo galimybės. Tiesa, Dujmenovič žaidžia kiek aukščiau, ne savo gynėjas linijoje, o būtent saugių linijoje. Toks jos ampula matome ir pasiteisino. Kol kas matė per Skalo ekipa treniruojama įsiveržė į priekį 1-0, tačiau tai tik tai rungtynių pradžia, dar tikrai daug laiko ir manau, kroatės tikrai darys daugiau klaidų, štai ir imantė imasi iniciatyvos, ieško pagalbos, dėja nelabai vykęs perdavimas iš komandos draugės ir kroatės susigražina kamuolį. Ana Dujmovič, dabar mūsų skriaudėjai Izabela Dujmenovič. Tiesa, jos perdavimas nėra taiklus. Reikia perėti į ataką. Na, kiek sutrikė, atrodo, pastaruoju metu Lietuvos rinktinės žaidėjos po to praleisto pirmojo įvarčio reikėtų greičiau stabilizuoti žaidimą, kadangi ojojoj, štai taip galima ir paleisti rungtynių kontrolę galutinai. Dabar jau vėl Greta Lukienčiukė turi maksimaliai daug darbo, nukreipdama kamuolį virš savųjų vartų. Tikrai kelias minutės tęsiasi Kroatijos rinktinės apgultis ir ji jau baigėsi vienu įvarčiu. Tų standartinių situacijų per daug prie Lietuvos rinktinės vartų. Kalbėjome apie gerai paruoštus Kroatijos darbus keliant kampinius, būtent vienas iš jų ir baigėsi įvarčiu. Dabar dar viena standartinė situacija ir vėl. Ir vėl reikia Lietuvos rinktinės žaidėjams išsirinkti varžovės baudos aikštelėje. Kadangi, na, panašu, jog tikrai stiprios. Būtent tokiuose momentuose yra Kroatės, turi stiprių, fiziškai aukštų augalotų futbolininkų ir jie sustabdyti yra labai sudėtinga.
Na, taigi dar vienas kampinis prie Lietuvos rinktinės vartų dabar. Na, toks klastingas Sandros Žygič buvo momentas, toks perdavimas vos ne kaip ir nematant vartų savo komandos draugiams, siekiant suklaidinti mūsiškių gynėjas. Na, tokie. Perdavimai labai pavojingi, jog ir nuo savų žaidėjų kamuolys gali įskrieti į vartus. Dabar už galinės linijos. Atsidūrė kamuolys nuo Lietuvos rinktinės futbolininkių. Ir vėl labai pavojingai keliamas kamuolys, tiesa pažeidžia taisyklės, berods kruatės. Ir gana gudriai čia išspiria, paspiria kamuolį į priekį, neleisdamas. Na, čia Balkanai, greitą čia. Greitą kontrataką su savo triukais balkaniškais. Jeigu tai būtų kokia kita šalis, galbūt net ir praslystų pro akis tokie bandymai, pagalvotum, jog netyčia, tačiau čia yra didelė tikimybė, jog viskas buvo daroma specialiai tam, jog sugrįžtų į savo aikštės pusę Kruatijos rinktinės žaidėjas. Įdomu, ar Kruatijos dabar mėgins sąmoningai perduoti iniciatyvą lietuvaitėms, visgi Kruatijos gana tikrai daug valdė kamuolio ir atidavė energijos. Galbūt šis tik toks, vadinkim, taip toks ramesnis trumpas periodas gali būti. Atokvėpis gynėjams, bet na, puldamas gausiomis pajėgomis, Kruatijos gana stipriai rizikavo ir palikdavo nemažai erdvės Lietuvos rinktiniai kontratakoms. Dabar, kai rezultatas jau teigiamas Kruatijai, nežinau, ar ką reiktų daryti, o čia taip. Taip ir vėl nemaloni situacija. Na, rizikavo čia Gabija Gedgautaitė. Ir dėja, bet dar vienas kampinis. Kampinių matome labai jau daug prie Lietuvos rinktinės vartų. Pagal šį statistinį rodiklį 6-1. Pirmauja mūsų varžovės. Dar vienas kampinis keliamas dabar ir vėl. Leidžia kruatėms priimti kamuolį pirmosioms, atliekti lietimą po kampinio Lietuvos rinktinės žaidėjos. Laimiai nepavyksta. Na, pataikyti į kamuolį dabar Bošniak ir Lietuvos rinktinė apsigina. Simona Veličkaitė buvo atsidūrusi kairiajame krašte aikštės. Matome, kad žaidėja po kampinio visiškai savo netipingoje padėtyje atsidūrė, bet na, tokia yra ta gynybos kaina. Ir čia teisingai. Žaidimas ranka, fiksuojamas aikštės viduryje. Pastebėjo arbitrė po apeliacijos iš Rimantės. Ir vėl Kruatės neskubo atiduoti kamuolio. Kai kurie žiūrovai tikrai irgi supranta tą klastą ir yra nebeingi aikštėje vykstančiam neteisingumui, tačiau teisėja leidžia, kol kas toleruoja tokias gudrybės. Milda Ližinaitė. Taip dabar prie kamuolio. Ir ilgas jos perdamas į priekį. O čia viskas pagal taisyklės į Manalievą. Prie jos dvi. Nu, varžovės iš karto ir pavyksta kruatėms išmušti kamuolį už aikštės ribų. Atiduoda Mikutaitė. Kamuolį Mikutaitė dabar. Geras labai perdavimas ir deja nepavyksta pataikyti į kamuolį Gailevičiūtė. Tiesa, vėl šiokia tokia prošvaistė Lietuvos rinktinė žaidime. Taip, gana smagi kombinacija, truko tik tai iš varnių kilusios saugės tikslesnio smūgio, tačiau matome, kad lietuvės tikrai priėmė gana greitą sprendimą ar teisingą sprendimą, realizacija tik nebuvo vykusi. Na ir nenumaldome, ar tie pirmas kelnys prie pabaigos, Oksana Imanalieva perima kamuolį, vėl adresuojamas kamuolys Liucijai Vaitukaitytei prie Liucijos. Iš kart apspito dvi kruačių žaidėjos. Na ir dabar jau jos suka savo žaidimą dešiniajam krašte. Milda Ližinaitė, mūsų kovingoji gynėja. Į priekį gana išbėgo, atkovojo kamuolį. Na, netrukus turėtumėm sužinoti, kiek bus pridėta laiko pirmajame kelinyje, jeigu apskritai jo bus kažkiek pridėta, kadangi paskutinioje pagrindinio laiko minutė jau į pusėje, o Lietuvos rinktinė su kamuolio varžovių aikštės pusė. Na, rezumuojant tai, ką matėme per pirmąjį rungtinių kėlinį, jeigu net maždaug 5, galbūt 7 minučių atkarpa, kurios metu lietuvaitės tikrai atidavė iniciatyvą varžovams ir
Kruatės kūrėsi progą po progos, viskas būtų neblogai. Čia Veličkaitė vėl puikiai kovoja su varžovėmis ir uždirba kampinį. Galimybė pelnyti įvartį į rūbinę, kaip sakoma, tokiose situacijose. Vos antrasis kampinis prie Kruatijos rinktinės vartų ir galima tikrai pereiti gausiomis pajėgomis į varžovę aikštės pusę šturmuoti. Baudos aikštelė, kadangi realu, jog iš karto po kampinio išgirsime ir švilpuką, fiksuojantį pirmojo kelnio pabaigą. Taigi, galimybė dabar blikstelti lietuvaitėms Vaitų Kaitytė. Panašu, jog pakels šį kamulį. Aukštai, keliamas kamuolys ir gaila, bet užtikrintai žaidžia Doris Bačič ir kaip ir prognozavome iš karto. Po šio kampinio fiksuojama pirmojo kelnio pabaiga. Rezultatas 1-0 Kruatijos rinktinės naudai, tačiau mūsų, manau, laukia intriguojant ir tikrai įdomi. Antroje rungtynių pusė, būtinai likite ir toliau su mumis, dabar pertrauka. Po pertraukos grįžtame į Šiaulių miesto futbolo stadioną. Šiandieną čia karaliauja moterų futbolas ir po pirmųjų 45 minučių rezultatas dėja nėra palankus mūsų Lietuvos moterų rinktinei, kuri pradeda atranką į Europos 2021 metų Europos čempionato rungtynėmis su Kruatija. Lietuvos rinktinė po pirmojo kėlinio atsilieka rezultatu 0-1, tačiau tai, ką matėme pirmajame kėlinyje, manau, įkvėpė tikrai optimizmo progą. 100% Lietuvos rinktinėje pasižymėti taip pat turėjo Simona Veličkaitė. Galėjo išvesti Lietuvos komandą į priekį, tiesa, to padaryti nepavyko, o vėliau dėja jau Kruatės pelnė savo įvartį. Šios rungtynės jums stebėti padedame dviese, aš Tautvydas Kubilius ir kolega Robertas Každanas, taigi kokį tau įspūdį kol kas palieka Lietuvos rinktinės žaidimas ir kaip manai ir antrajame kelinyje dar Lietuvos merginos moterys yra pajėgios kipti į atlapus vadinamosioms Balkanų liūtėms? Na, jeigu ne dabar, tai kada? Būtinai reikia šiame kelinyje mūsų rinktiniai suaktyvinti savo žaidimo puolime, nebijot surizikuoti. Galbūt pirmajame kelinyje tą kontratakų taktiką ir leido sukurti tą pavojingiausią mūsų momentą. Simonas Veličkaitės išėjimą vieną prieš vartininkę, bet matėm, kad Kruatės gana nesunkiai įkanda mūsų planą ir sakym, kai žaidžiama vienas prieš vienas, žaidėja viena prieš vieną, tai mūsiškiams tai yra gana palanku, bet Kruatės taiko kolektyvinę gynybą prieš mūsų žaidėjas, neutralizuoja Liuciją Vaitų Kaitytę, Rimantę ir tokie momentai buvo, bet tikiuosi permainų šiame kelinyje. Na, reikia suprasti, jog rezultatas jau dabar nėra palankus visiškai kontratakuojančiam futbolui, kadangi jeigu jis išliks toks iki artėjant rungtynių pabaigai, manau, Kruatės per daug tikrai nerizikuos, joms nėra kojos, turi
vieno įvarčio pranašumą ir, manau, nėra didelio skirtumo, kokiu rezultatu šiandieną pergalę iškovoti kruatėms, jeigu apskritai tai pavyks padaryti, svarbiausias uždavinys šios komandos šiandieną iš Šiaulių išsivesti šitie tris taškus, mūsų, manau, uždavinys minimum pakovoti dėl lygių ir, kiek matėme, tikrai galima kauti su kruatė, dabar kampinis idėja, bet kampiniai kol kas labai pavojingi neišimtis ir dabar vėl. Kamuolys labai jau pavojingai ritinėjasi baudos aikštelėje. Ir tos dvi kovos antrajame aukšte kruatėms yra labai palankios. Tiesa, šį kartą šiaip netaip atsimušti pavyksta. Ir grįžta į stadiono aikštės gilumą. Kruatės iš ten pradeda savo ataką. Kol kas keitimų nei taktinių, nei pozicinių, nei žaidėjų nėra, nors galbūt dabar jau panašiau 4-4-1-1 rungtynėje Lietuvos rinktinėje galima bus padaryti aiškesnės išvadas netrukus, bent jau man pasirodė Vaitu Kaitytė, kiek pasistumusi į priekį rungtynėje Populėje, kol kas vienintelė priekyje būdavo Rimantė Jonušaitė. Na dabar panašu buvo į 4-4-1, bent jau man vienu momentu pasižiūrėsime vėliau. Ar taip ir yra dabar dar vienas kampinis, dar viena proga kruatėms. Ir čia vėl maksimaliai gausiomis pajėgomis tiek Kruatijos, tiek Lietuvos rinktinės. Ir vėl, štai taip, pavojingai keliamas kamuolys ir dėja, bet... Nuošalė, taip. Fiksuojama. Jau pasirodė, jog viskas baigėsi kurioziškų įvarčių į Lietuvos rinktinės vartus, bet laimiai. Visgi kruatės džiaugiasi įvarčiu. Visgi teisėjai nusprendžia, kad šis momentas yra įvartinis ir žiūrėsim pakartojama. Na, ten kurioziška situacija, kamuolys nuošalėje nelabai galėjo būti kruatė, tačiau įvartis pelnomas. Įvartį pelno Kristina Šundov ir išvysime, nebėjo epizodo pakartojimą netrukus. Labai jau nemalonė antro kėlinio pradžia. Na taip, tokie grūstis, o štai ir mūsų atsakas Simona Veličkaitė. Simona Veličkaitė, taip, galimybė sušvelninti rezultatą, dėja to padaryti nepavyksta. Labai silpnas smūgis į Doris Bačičio vartus. Čia dabar mes matome įvarčio pakartojimą, na taip, į žaidėjų grūstį kamuolys. Ir tiesiog įgrūstas jis į Lietuvos rinktinės vartus. Labai nemaloni situacija. O tiesa taip, panašu, viskas ten buvo padaryta pagal taisyklės ir nuošalės tikrai negalėjo būti. Dėl pražangos taip pat nepanašu, jo kažkas iš kruačių prasižengė. Tiesa, arbitrės gestas buvo labai jau neužtikrintas ir suglumome tikrai ne tik mes, bet ir Lietuvos rinktinės žaidėjas, bei visi čia susirinkę sirgaliai, taip pat kruatės irgi nepuolė džiaugtis pelnytų įvarčių kelių sekundžių nejaukį stila. Tylas to stadione. Aišku, galima pajakat, galbūt laukia VAR signalo, tačiau vis tiek nesmagu mūsų rinktiniai antras įvartis ir būtent po kažkokios grūsties, be jokio kažkokio, tokio aiškesnės atakos minties kruatės tiesiog įgrūdo kamuolį į vartus, tokie įvarčiai visą laiką yra nesmagiausia, demotivuojantis, tačiau laikas ir mūsų žaidėjams kiek aktyviau dabar užspeisti kruatės, prarasti nėra ko, besa kruatės galbūt irgi naudojasi atsirandančiom erdvėmis, Stina Neverdauskaitė kamuolį siekia nuvyti kuo toliau, tiesa vėl Balkanų liūtės su kamuoliu ir į Valandę kapitonė. Tu tada puikų perduojama. Ojojojojoj, čia labai jau nemaloni situacija. Svarbiausia dabar psichologiškai, jog nesubirėtų Lietuvos rinktinė. Sutriuškinimo bent jau pagal tai, ką matėme iki štai šių momentų Lietuvos rinktinė tikrai šiandieną čia nenusipelnė, tiesa dabar jau rezultatas yra 0-2, dar vienas kitas įvartis ir viskas taptų labai jau nemalonu. Juol apie progų Lietuvos rinktinė turi, žaisti tikrai gali šiandieną su kruatėmis, bet viskas klostosi nepalankiai ir tos standartinės situacijos tie kampiniai tarsi peilis. Pjauna Lietuvos rinktinės galimybės kovoti dėl taškų šiandieną. Ypatingai tas antrasis įvartis labai jau nemalonus, tiesiog kamuolys. Tarp kelių žaidėjų niekas taip ir nesuprato, kasgi ten turėtų ką padaryti ir galiausiai įgrūstas. Jis buvo į Lietuvos rinktinės vartus.
Na taigi, 2-0 ir ta mikroistorija pamiršta, dabar jau Kroatijos veržiasi ir kūrė dar vieną išpuolį, Greta Lukenčiukė, pirmoji prie kamalio, na, nepaisant tokios gal ir nepalankios antro kėrinio pradžios, svarbu, kad žiūrovai nenusigrėžė nuo Lietuvos rinktinės aktyviai ją palaiko ir iš tikrųjų smagu, kad Šiauliuose susirinkusi sirgalių minė, mėgosi futbolu, palaiko mūsų iškės, net ir tokia sunkia akimirka, ją reikia išgyventi, reikia pamėginti ramiai apsiginti ir galbūt įnešti daugiau taktinių korekcijų. Na, nereikia pamiršti, jog ir tikrai prieš rungtynes būtent Kroatijos buvo laikomos favoritėmis. Čia labai pavojingas momentas, prazvimbė kamuolys šalia vartų kampinės turėtų būti pakeltas. Na, statistika kampinių tikrai yra labai jau nemaloni Lietuvos rinktinai, 9-2 ir blogiausia, jog, na, ne tai baisu, jog tuos kampinius kelia Kroatės, bet jau būtent įvarčius pelno po jų. Dabar dešimtasis kampinis prie Lietuvos rinktinės vartų iškarta nuspręsta įžaisti. Kamuolį ir dabar keliamas kamuolys ir vėl pavojus, kad ir kaip bežiūrėsi tokie standartai, didžiausia ir opiausia problema Lietuvos rinktinėje šios dienos rungtynėse žaidimų pažemė, pozicinėme polime, aikštės viduriu, Kroatės nesukuria praktiškai nieko. Viskas, kas buvo pavojingiausia prie mūsų rinktinės vartų, yra būtent štai tokie epizodai. Ir dar vienas kampinis, jau 11 kartų. Prie kampinio gairelės žygiavo viena ar kita Kroatijos rinktinė žaidėja. Na ir skirtingų scenarijų matome tikrai priruošę Kroatės būtent kampiniams. Dabar vėl bus keliamas aukštas kamuolys į baudos aikštelę ir vėl žaidėjų grūstis. Na, Kroatės ten taip ant pražangos ribos iš tikrųjų žaidžia prieš mūsų rinktinės vartininką, tačiau tos ribos neperžengia, bent jau kol kas ir vėl. Gretai Lukenčiukai ten nebuvo lengva išmušti kamuolį, buvo prie pat Kroatijos rinktinė žaidėja, kuri netgi ėjo į lengvą kontaktą, tačiau teisėjas švilpukas tylėjo. O ten labai nemalonus epizodas susižeidusi viena iš Lietuvos rinktinės žaidėjų, berods Samanta Karasovaitė ten ant vėjos. Man pasakė, ne, Gabija Gedgaudaitė. Gabija Gedgaudaitė, taip, ten jie. Dabar laukia, kol medikai suteiks pagalbą. Na, o šiandien Europoje vyksta tikrai pirmoji diena, pirmoji atrankos diena ir yra ir rezultatai, kuriuos jūs galite sekti UEFA.com svetainėje. Izraelis Italija 1-1, Danija 3-0 pirma prieš Maltą, Farerų salą, su kuriuom Lietuva žaidė šį pavasarį, nusileidžia namuose Velso rinktiniai 0-2 ir taip pat vakare laukia Islandijos bei Vengrijos moterų akistata. Na, vakare dar laukia kiek kitokio įdomaus futbolo Lietuvos, manau, futbolo sirgalių. Istorinė tikrai diena Lietuvos futbolui, tiek moterų rinktinės startas čia Europos čempionato atrankoje, tiek vėliau vakare startuosiantis Marijampolės vyrukai Vengrijoje ir tikėsimės, jog ten viskas Lietuvos futbolo flagmanui klostysis labai jau palankiai ir galbūt bus perrašyta Lietuvos klubinio futbolo istorija. Čia Lietuvos moterų futbolo rinktinė bando kurti mūsų šalies futbolo istoriją, kadangi, kaip priminėjome, tokio formato atrankos varžybos pirmą kartą organizuojamos ir tai yra pirmasis Lietuvos rinktinės mačas ir dar namuose su Kroatijos rinktinė. Manau, mums jau verta išmesti iš savo sąvokų žodį kampinis, nes berods jau dešimtasis šitas standartinis momentas. Netgi dvyliktasis. Netgi dvyliktasis. Jau gausybė kampinių ir, kaip ir minėjau, blogiausia tai, jog tie kampiniai vienas už kitą pavojingesnė. Jeigu pradžioje rungtynių dar Lietuvos rinktiniai pavykdavo atsimušti gana be didelių problemų nuo tų kampinių, tai dabar praktiškai kiekviena standartinė situacija yra pavojus, yra grėsmė mūsų vartams. Ir dar kartą įtampa Šiaulių stadione, šį kartą nepavyksta sėkmingiau pakelti kamuolio varžovei ir jis išmuštas toliau nuo vartų. Tiesa, Kroatės dabar jau atsipalaidavę, jos turi gana apčiuopiamą saugų dviejų varčių pranašumą, gali rungtyniauti lengviau, nei kad rungtynių pradžioje, kuomet
Jeigu prisimintumėm mačo eigą, netgi Lietuva turėjo galimybę išsiveržti į priekį, kuomet Veličkaitė, esant lygiam rezultatui 0-0, buvo atsidūrusi prieš varžovų vartus. Ir kas būtų, jeigu būtų? O labai smagu pagalvoti, jeigu Lietuvos nebūtų išsiveržusi. Čia taip pirmas įspėjimas. Nežinau, rungtynių teisėjos veiksmai šiandien kelia tam tikrų diskutuotinų momentų. Pirma geltona kortelė. Baruč Veličkaitė. Veličkaitė. Taip. Simona ten išvysta kiek geltonos spalvos prieš savo akis. Spėjimas ėjo, ten Lietuvos rinktinė ruošia jau pirmąjį keitimą. Laura Rusgutė turėtų pasirodyti aikštėje vietoj susižeidusios Gabijos Gedgaudaitės. Priverstinis panašuoja keitimas, kadangi Gedgaudaitė ir toliau. Ir už aikštės ribų jai suteikinėjama pagalba. Matė Purskalo, Kroatijos rinktinės treneris gana garsiai duoda nurodymus savo auklėtiniams. Kroatijos rinktinė tikrai, matome, mėgsta kombinuoti su kamuliu įvairias standartinės situacijas. Nepatenkintas treneris, kaip taip buvo prarastas kamuolys. Na ir reikia pabandyti ir mūsiškiams kažkaip suregsti labiau konstruktyvesnį ataką, nes gana greitai prarandamas kamuolys ir Balkanų valstybės atstovės naudojasi tuo. Na, galbūt ir fizinė ištvermė, kiek pasėdusi jau Lietuvos rinktinių nesžaidėjo, čia galimybė atlikti keitimą 21 metų gynėja Laura Rusgutė. Rungtyniaujant MFA Žalgirio gretose pasirodo aikštėje ir taip keičia jis susižeidusią Gedgaudaitę. Taigi priverstinis, o ne taktinis keitimas. Pirmasis šios dienos rungtynėse, na, žvelgiant į atsarginių žaidėjų suolelį, jau pirmajame kelinėje buvau paminėjęs, jog norint stiprinti puolimą, pirmoji opcija yra Kamilė Vaičiulaitytė, Kauno Žalgiryje rungtyniaujantį puolėją. Ir spėčiau, kad anksčiau ir vėliau vis dėlto jį bus keliama nuo suolo. Čia galimybė pakovoti dėl kamuolio, bet Simona Veličkaitė pagaliau įsiterpė ir perima kamuolį. Liucija Vaitukaitytė adresuoja kamuolį. Puikus perdavimas Oksanai Manalijevai. Sirgaliai jau garsiau palaiko rinktinę. Ir vėl galimybė keisti kryptai ten Veličkaitė. Taip, prašė šio perdavimo ir laukė jo, tačiau pritrūksta kelių sekundės dalių arba keliasdešimties centimetrų. Čia jau kaip pasižiūrėsi, tačiau pats sumanimas ir pats gyvenimas tikrai nebuvo blogas. Gaila, jog nepavyksta išspausti maksimumo iš tai šios situacijos. Veličkaitė vėl būtų atsidūrusi labai dėkingoje situacijoje. Tiesa vėlgi, matome, jog ir dvių plotų štai tokiems perdavimams Kroatijos gynyba palieka. Pelnius įvartį dabar viskas vėl. Būtų piešiama kur kas šviesesnėmis spalvomis, dar tik 60 minučių praktiškai yra prabėgusių šios dienos rungtynėse ir vienas įvartis vėl galėtų mus gražinti į labai smagę ir įdomią kovą. Šios dienos rungtynėse gaila, jog antro kelnio pradžia susikuosio taip nemaloniai ir gautas tas staigus šaltas dušas. Čia klysta Kroatės. Vėl galimybė pereiti į varžovų aikštės pusę. O čia yra atgyja Šiaulių. Sirgaliai susirinkę palaikyti Lietuvos moterų rinktinės. Na, Šiauliuose moterų futbolas tikrai yra mylimas. Prie jo jau tikrai yra įpratę šiauliečiai, kadangi stipriausias. Lietuvos moterų klubas rinktiniauja būtent Šiauliuose, tai FK Gintra universitetas. Na, nepabijokime tikrai, to žodžio stipriausias dominuoja. Pastaruoju metu šiaulietės Lietuvos čempionate skina pergalės ir tarptautinėme fronte ir didžioji dalis rinktinės žaidėjų taip pat yra iš Gintros komandos. Tiesa, Gintro universitetai gal šie metai europiniam fronte nesusiklostė taip sėkmingai, nes nepavyko įveikti atrankos grupės varžybų Alytuje, tačiau norėčiau pažymėti, kad šiandien Šiauliuose gana daug yra atvykusių ir iš kitų miestų. Vis tiek Lietuvos moterų bendruomenė pasižymė gana
puikiomis tradicijomis palaikymo atvyko nemažai žaidėjų ir iš Gargždų, ir iš Kauno, ir iš kitų miestų. Tad tikrai nebijotina, kad mūsų rinktinė sulauks visada palaikymo. Tikėkime tik, kad Šiaulių mieste dar daugiau asmenų ateis į stadioną, galbūt pirmą kartą ateis stebėti moterų rungtynių, nes yra ir tokių atvejų, kai tiesiog vienerios rungtynės moterų rinktinės gali pakeisti netgi to požiūrį į futbolą. Tiek LFF prezidentas Tomas Danilevičius sveikinimo kalboje futbolininkėms Radviliškį irgi paminėjo faktą, kad jo atžalos moterų futbolo būtent sudomėjo matydamos Lietuvos rinktinės žaidimą, jos yra pavyzdys, tad tikrai kuo daugiau moterų futbolo reklamos ir galimybių įstebėti, manau, tuo didesnis pozityvumas yra. O čia Veličkaitė vėl labai aktyvi perimtas kamuolys. Įžvelgiasi Jonušaitės, perdėjimas Jonušaitė, tiesa kiek skubrus. Ir kamuolį vėl fiksuoja Doris Bačič. Veličkaitė tikrai tampa vis aktyvesnė ar pastebimesnė. Pastaruoju metu ne pirmas jos geras epizodas. 62 sužaistos minutės jau. Šios dienos rungtynėse Veličkaitė yra viena iš tų žaidėjų, kurios rungtyniauja. Gintros universiteto komandai, na, dar šiek tiek grįžtant prie moterų čempionato, prie moterų stipriausiosios lygos Lietuvoje. Na, bent jau man asmeniškai, kaip neutraliam futbolo gerbėjui, taip jau norėtųsi šiek tiek daugiau intrigos Lietuvos. Na, moterų lygoje reikia tikėtis, jog tiek Gargždų komanda, tiek Kauno Žalgiris, galbūt MFA Žalgiris artimiausių metų sugebės mesti rimtesnį iššūkį Gintrai. Kadangi, na, kaip matome, yra ir žaidėjų iš šių komandų Lietuvos moterų rinktinė. Šiuo metu yra situacija tokia, jog Gintra ne tik, kad nebarsto taškų Lietuvos čempionate, bet net ir nepraleidžia įvarčių. Šiuo metu per sužaistas 8 rungtynes 0 praleistų įvarčių Lietuvos lygoje ir, na, tai byloja apie, aišku, visišką Šiaulių klubo dominavimą. Be abejonės, tačiau visgi aš tikėčiausi, Tautvydai, kad Lietuvos futbole atsiras, tiesą pasakius, daugiau klubų, kurie žaistų A lygoje, nes, sakykime, mesti iššūkį iš karto Lietuvos čempionėms, kad tik sekančiam sezone galbūt nėra labai realu kitiems klubams, tačiau na, konkurencija skatino tobulėjimą, bet kokiu atveju kuo daugiau ekipų, kuo daugiau pajėgių moterų komandų. Jo apie Gintros universiteto ekipą rodo, kad nebūtina visą ekipą pripildyti ir perpildyti legionierėmis. Ekipoje komandoje svarbu vaidmenį vaidina ir Lietuvos. O futbolininkės bei prie jų prijungiamos kelios tikrai aukšto lygio futbolininkės iš užsienio. Ir tai rodo, jog tokia sudėtis leidžia Šiaulių komandai ne tik dominuoti Lietuvoje, bet ir kautis Europoje. Čia Rimantė Jonušaitė pavojingai skuba į ataką ir dar vieną keitimą ruošia Lietuvos rinktinė Kamilė Vaičiulaitytė, kaip ir prognozavome, metama į aikštę su intencija stiprinti polimą ir kągi keičia jį Rimantė Jonušaitė. 15-metės pasirodymas šios dienos rungtynėse baigtas, gaila, jog nepavyksta pelnyti įvarčio šiandieną. Rimantai, jo, reikės palaukti dar šioje atrankoje, priminsiu, jog prieš Farerų salas ji jau yra pasižymėjusi ir pelniusi įvartį Lietuvos moterų rinktinėje. Šiandien pasižymėti Rimantai nepavyksta. Tai pabandys padaryti Kamilė. Na ir naujos jėgos, naujos energijos Lietuvos rinktiniai priekyje pastaruoju metu tikrai galbūt šiek tiek stigo, nors Vaičiulaitytė, drįsiu pastebėti, yra kiek kitokio tipo žaidėja nei Jonušaitė, kuri buvo aikštėje prieš tai. Kamilė yra žaidėja, kurios galima paieškoti aukštais skarskaisiais perdavimais iš kraštų, tai futbolininkė galinti užbaigti atakas smūgiais galvą. Tikrai aukšta ir fiziškai stipri žaidėja, tuo tarpu galbūt Rimantė Jonušaitė daugiau žaidėja galinti kirsti į laisvus plotus. Čia Kroatijos rinktinės ataka ir na, mūsiškio gynėjas įspiria kamuolį už vartų linijos ir vėl galimybė Kroatijai atlėkti, pataupyti laiką, palaimėti porą sekundžių. Ir pakelti 13 į kampinį. 13-2 pagal šį statistinį rodiklį. Pirmauja Kroatės. Na, smūgiai. Bendrai 13-4. Priekyje varžovės, tačiau daug iš tų smūgių yra tiesiog vadinamieji blokčiotai. Tai yra blokuoti smūgiai į vartų plotą. Kroatės pataikė 4 kartus, Lietuvaitės 3. Taigi nėra tai tokia baisi persvara, čia šį kartą pavyksta susitvarkyti su varžovų pakeltu kamuoliu. Ir Vaičiulaitytės pirmieji prisilietimai prie kamuolio.
Nušienauja dabar varžovę Vaičiulaitytę, kaip ir minėjau, tikrai fiziškai stipri žaidėja, jos kuratės pastumdyti lengvai negailės ir užsimti pozicijas vieną prieš vieną. Kamilė tikrai gali dėkingas. Na, bet to kontakto ir tos atkaklios kovos tikrai, manau, būtina iš tikrųjų, nes negalima leisti viešinioms taip komfortabiliai jaustis ir žaisti. Tiesa, jos aišku pasinaudoja savo momentais po mūsų gynėjų spragų. Na, vėlgi, pirmasis įvartis, sakyčiau, įvartis kaip įvartis, antrasis dievo rykštė Lietuvos moterų futbolui. Aišku, nieko kito kaltinti negalima pačias, lietuvaitės ten nesugebėjo suvaldyti situacijas, išmušti kamuolio toliau nuo vartų. Ir Kruatija nieko per daug ten nesukūrusi galėjo džiaugtis antrojo įvarčio. Dar vienas kampinis, tiesa, jis bus pakeltas po to, kai vienai už Kruatijos rinktinės žaidėjų berods Matėjai Bošniek bus suteikta pagalba. Kruatija beje dar nėra atlikusi nei vieno keitimo, Lietuvos rinktinė jų atliko jau du, Vaičiulaitytė ir Rusgutė pasirodė aikštėje. Dovilė Gailevičiūtė čia tuo tarpu priejusi prie personalo, galbūt išklauso dar tam tikrų nurodymų likusi rungtynių daliai. Dabar naudotas leidimas pakelti šį kamuolį. Ir iš karto jau viskas baigėsi smūgiu nuo vartų. Taip, sėkmingai išnarpliojo šį kampinį mūsų gynėjas. Na, beje, rungtynėse Izraelyje tarp šios šalies rinktynės ir Italijos komandos vis dar vienas vienas. Taip, o priminsim, kad Izraelis yra žaidęs prieš Lietuvą, Vilniuje. Tasik žydės nugalėjo mūsiškės 2-0, tačiau tai irgi, sakykime, tam tikra retrospektyva, nes tuo metu Lietuva ir Izraelis žaidė preliminarioje atrankos grupėje, minėjau, Lietuva žaidė su silpnesnėmis varžovėmis ir ta atranka galėjo leisti patekti į pagrindinį etapą atrankos. Nu, nuo šių metų visos Europos rinktinės, kurios Europos moterų rinktinės pradeda nuo vieno bendro etapo ir kaip noriu pažymėti, kad 2021 metais čempionatas vyks Anglijoje, tad tikrai tikėtina, kad moterų futbolas bus dar matomesnis, dar populiaresnis ir būtent, sakykime, Anglijos žygis šių metų pasaulio futbolo čempionate, kuriame Anglijos finišavo ketvirtoje vietoje, visgi irgi parodė, kad moterų žaidimas sugeba suburti minės tiek stadionuose, tiek prie televizorių ekrano ir tampa tikra nacionalinė šventė ir pasididžiavimo šaltiniu. Na ir Algimantė Mikutaitė taip pat prieš rungtynes treniruočio metu paminėjo, kad moterų futbolo augimas leistų ir Lietuvos futbolui taip pat aukti, sustiprinti savo įvaizdį ir galimybės ateityje tapti konkurencingesnėmis. Na, o šis atrankos ciklas be abejo yra didelė pamoka, didelis postumis Lietuvos moterų futbolui. Taip, pralaimėjimų bus greičiausiai ne vienas, tačiau reikia tai žiūrėti kaip per edukacijos prizmę, kad žaidėjas gana jaunas įsilėjo į rinktinę ir turės tikrai įdomios patirties. Ir tikėkime dar palankesnių burtų. Sutikime, kad šiais metais iš tikrųjų labai labai elitinės komandos atvyks ir į Lietuvą, Šveicariją, Belgiją. Na, Rumunija ir Kroatija nėra taip aukštai kotiruojamos, tačiau Balkanų valstybėms tikrai... Na, tai yra gilias futbolo tradicijas, bet kokia atveju turinčios šalis. Taip. Beje, nepakalbėjome apie pačią atrankos turnyro sistemą, taigi viskas labai paprasta. Tiesiog nekelėl apie Europos čempionatą gaus grupės nugalėtoje, taip pat dideli šansai patekti į pirmenybės ir užėmus antrąją vietą, kadangi trys geriausiosios visų grupių antrosios komandos keliauja tiesiai į Europos čempionato likusios šešios dar žaidžia tarpusavyje ir tuomet iš jų dar trys patenka į Europos pirmenybės. Na, o čia keitimas Izabela Dujmenovič mūsų skriaudikė palieka aikštė ir vietoj jos į aikštę žengs 16-oji Petra Pezeli. Taigi pirmasis keitimas ir Kruatijos komandoje. Aš atsirado 16-asis, kad patėžėjimą.
20 minučių futbolo lieka dar šiandieną Šiaulių futbolo stadione. Rezultatas 0-2, na kažkoks sutriuškinimas, bent jau kol kas preliminariai Lietuvos rinktiniai tikrai negrėsia, nors prognozių būta tikrai įvairių. Prieš šias rungtynes nebijotinai favoritėmis buvo laikomos su Kruatės, tačiau tas vaizdas, kurį mes matome šiandieną, anaip tol nerodo tokio jau didelio meistriškumo skirtumo tarp Lietuvos ir Kruatijos rinktinių. Čia galimybė Lietuvaitėms Rusgutė, nes jinai pasirodžiusio aikštėje, dešinojo kraštų sėkmingai kerta į priekį. Simona Veliškaitė prameta, dėja kamuolį, Kruatės to pasinaudoja ir pačias skuba į priekį. Tačiau na, labai greito, Rusgutė demonstruoja labai gerą startinį greitį, bent jau tai pasirodo iš tai šio momento. Taip, Vilnius MFA Žalgirio žaidėja tikrai rodo pavyzdinį kovingumą ir ta energija tikrai yra būtina, nes tikrai yra to laiko pakankamai pakeist rungtynių eigą. Na, kaip ir minėjau, įvartis štai tokiu rungtynių momentu ir matytumėm jau netokias tvirtas kruačių pozicijas artėjant susitikimo pabaigai. Puikus perdavimas Kamilijai, Vaičių laitytėjai. Na, kamuolį susistabdyti pavyko. Kamilija gana neblankai dėjo po to. Jau jis atleistas kiek per toli. Neskuba Doris Bačičiui Turino Juventus vartininkė. Na, vien minint žodį Turino Juventus, man pirma mintis, kas šauna į galvą, tai rekordas Italijoje, kurį užfiksavo Juventusas 60 tūkstančių. Maždaug žiūrovų stebėjo jų rungtynės centrinės Italijos čempionatą, tai dar kartą įrodymas, kad moterų žaidimas Europoje auga, populiarėja ir laukime ir naujų istorijų ir Lietuvoje. Gintrojo universitetas šiais metais dėja nepavyko prasiveržti į pagrindinį UEFA moterų čempionių lygos etapą, tačiau tendencija tokia, kad mūsų komanda, mūsų futbolo flagmanas greičiausiai ir sekančiais metais turės neblogas galimybės patekti į pagrindinį etapą, jeigu sustiprins, atliks gerą selekciją ir taip pat papildys galbūt savo komandą naujom talentingom žaidėjomis, kaip Rimantė Janušaitė. Tiesa, norėčiau irgi pažymėti ir kitas naujoves moterų futbolio Lietuvos, kaip Tautydas paminėjo A lygą, jį turėtų atsinaujinti rugsėjo mėnesį, na, o taip pat varžybų nestinga, pavyzdžiui, merginų elitinė lyga yra vienas iš tų pokyčių Lietuvoje, kuris būtent yra susijęs ir inspiruotas Europoje vykstančio We Play Strong judėjimo, siekiant, kad kuo daugiau merginų žaistų futbolą ir futbolas 2020 metais būtų sporto šaka numeris vienas tarp Europos merginų ir moterų. Na, čia grėsmingas perdavimas į priekį ir neužtikrintai žaidžia Lietuvos rinktinės vartininkė Lukienčiukė. Ir vėl šoks toks nesusikalbėjimas, sakyčiau, tarp gynėjų ir vartininkės nepasidalina. Čia pozicija Lietuvaitės, tačiau viskas baigėsi sėkmingai ir dabar jau galima galvoti apie savąją ataką. Ten kairiuoju atakos kraštu jungiasi į polimarų Lietuvos rinktinė. Puikiai. Oksana Imanalieva ten su varžovė ir štai tokios kovos reikėtų iki pat susitikimo pabaigos. Charakterį Lietuvos rinktinė tikrai gali parodyti dar šiandieną. Ir nenorėtųsi. Bent jau, jeigu ir nepavyks pakovoti dėl taškų, tai bent jau paguodos įvarčio, kuris tikrai pradžiugintų čia gausiai susirinkusius ir galius ir kitose rungtynėse atvyktų palaikyti Lietuvos nacionalinės komandos. Jo apie progų. Puspragų tikrai būta šiandieną ne viena ar ne dvi. Viena 100% ir keli šansai, na, puspragas, kaip sakoma, tokiose situacijose pasižymėti buvo. Na, Kruatės dabar jau niekur tikrai neskuba, rezultatas jiems palankus. O mato, jog taip lengvai Lietuvos rinktinės gynybos gliaudyti nepavyks. Taigi stengiamasi kuo ilgiau palaikyti kamuolį aikštės viduryje. Rusgutė čia kartu su Veličkaitė. Jos perima kamuolį ir vėl. Simona Veličkaitė. Nuošalė dėja taip. Taip, Kamilė sukūrė nuošaliai, nors ir apeliuoja žiūrovai. Taip pat matome, kad ir galbūt vienas neleistinas veiksmas buvo ir aikštės prieigose. Teisėja visgi užfiksuoja, kad Kruatės pažeidė taisyklės. Simona Veličkaitė berods. Na, jeigu nebūtų buvę nuošalės, būtų leista žaisti toliau, bet kadangi užfiksuota
Ji taigi prieš tai būsime epizode nušfiksuota pražanga prieš Valickaitę. Kažką bando čia aiškinti ketvirtoji rungtynių teisėja, kad kažką neteisingai čia daro tuos personalo narė per arti, bet na, keista pretenzija. Svarbiausia žaidėjai sveikata ir operatyviai suteikta pagalba. Laimė, kad Simona pasiruošusi greit grįžti į aikštę, o čia Kruatės jau teigia, taip. Kad kažkoks neleistinas veiksmas, teisėjas visgi nesiema kažkokių tai geltonų kortelių, čia irgi ramina įstras, daro psichologinį poveikį kruačio gynėjas. Na, bet nereikia užmiršti, čia ir taip pat ir rungtynių pabaiga, aišku, traumatyvumas padidėja, bet tuo pačiu yra ir įvairių gudrybių, siekiant tiesiog patemti laiką. Na, numušti gal galę Lietuvos rinktinės tempą. Taip, taip, nes jis jau pamažu yra pamažu pakilęs. Oksana Imanalieva, Laura Rusbutė demonstruoja, kad mūsiškis dar turi energijos ir noro pakeisti ir nudžiuginti šiauriuose susirinkusius ir galius įvarčių. Na, kruatės tiesiog tikisi baigčias rungtynės paprasta pergalė ir džiaugtis pirmaisiais trejais taškais. Na, beje, Lietuvos rinktinė ir toliau vis tik rungtynėjo 5-4-1 buvo momentas, kai pasirodė, jog yra pakitęs taktinis išsidėstymas, tačiau taip kaip pradėjo rungtynės, taip ir tęsė jas Lietuvos rinktinė. Čia nuošalį fiksuojama kruatėms, kyla šonės teisėjos vėliavėlė. Ir Lietuvos rinktinė pradeda savąją ataką. Ilgas perdavimas į priekį. Ir vėl, na, dar viena kruatė krentant vėjos. Kuomet rezultatas buvo 1-0, kuomet jis buvo 0-0, tiek kruačių. Krintančių tikrai nematydavom. Na, tikrai nesinori kaltinti varžovių kažkokia tai vaidyba, tačiau reikia tikrai pastebėti, jog štai tokių epizodų padaugėjo. O priversinio keitimo varžovų gretose nematėme nei vieno. Na ir vėl. Praėjo 14 sekundžių po to, kai išmuštas kamuolys ir Eiva Bukač. Kyla štai bei... ir keitimas. Į Teja Pedič į aikštę žengia Ana Dujmovič palieka ją. Taigi dar vienas keitimas Kruatijos rinktinės gretose. Tačiau tai nėra priverstinis keitimas, tai yra taktinis. Vyriausio trenerio Matė Pruskalo ėjimas. Na, kiek nukritęs. Rungtynių tempas pastaruoju metu nematome nei Kruatijos rinktinės pavojingų atakų, nei Lietuvos nacionalinės komandos realesnių bandymų. Čia neblogas sumanimas, bet čia galėjo gal ir leis kamuolį išredėti. Mūsiškė visgi Kruatijos džiaugiasi pelnydamos kamuolį, galėdamos ramiai išžaisti šią kombinaciją. Na, norėtųsi matyti Lietuvos rinktinės merginas dažniau su kamuoliu, galbūt netgi bandant įsitvirtinti aikštės viduryje. Vis dėlto rezultatas yra 0-2, kodėl nepabandžius paspausti. Nu, oponenčių pralaimėti ar 0-2 ar 0-3, na, sakykime, taip nėra. Na, labai jau didelio skirtumo, likus 10 minučių iki rungtynių pabaigos, pabandyti surengti, kad ir mini. Varžovių vartų apgulti, manau, tikrai yra įmanoma. Tiesa, visų pirma, tam reikėtų šiek tiek gausesnių pajėgų polime dabar ir toliau. Lietuvos rinktinė žaidžia labai jau susispaudusi savo aikštės pusėje. Na, džiugu, jog šios dienos transliacija vyksta taip pat Lietuvos futbolos YouTube, Facebook paskyrose. Po rungtynių sirgalių lauks ir fotoalbumas, kurį atlieks mūsų fotografas Elvis Žaldaris. Na, norėtųsi vis tiek padėkoti ir šių rungtynių organizatoriams, aktyviai prisidėjusiems prie šventės Šiauliuose sukūrimo, Lietuvos futbolo federacijos darbuotojams ir darbuotojams. Tikrai, nepaisant to, kaip šios rungtynės pasiklostytų, svarbu, kad žaidėjos ir sirgaliai jaučia, kad futbolo šventė atėjo į Lietuvą ir šis atrankos etapas į čempionatą gali tikrai suteikti įvairių emocijų ir leisti į stadioną išeiti pakilę nuotaiką, nepaisant to, kad ir mūsiškės galbūt nesusiklostė šios rungtynės, kaip tikėjosi.
Na ir varžovės nespindi, galbūt žaidžia kiek monotoniškai, savo įvarčius pasiekė, kiek tokiose kebliose situacijose, nesinorisi to kartuoti, aišku, viskas prieš akį. Na, rugsėjo trečią dieną, rungtynės Schaffhausene prieš Šveicariją, na, verta pažymėti, kad tame stadione Šveicarijos rinktynė žaidė prieš Niderlandus, prieš Europos čempiones ir šių metėmis pasaulio vicečempionėmis. Tad šveicariams Schaffhausene yra labai nekokie įspūdžiai, nes būtent jame jas regėjo, kaip Niderlandų žaidėjas jas eliminavo ir su ašarom, sakant, paliko aikštę. Landis triumfavo, šveicarės verkė. Na ir dabar jos Schaffhauseno stadione pačios bandys parašyti irgi pakeisti emocijas, jos susižais su Lietuvos rinktinė, tiesiog galbūt mūsiškiams pavyks ir nustebinti varžovės, visgi įdomu, tau tada kokias tu, mano išvadas, gali pasidaryti Lietuvos rinktinė po šių rinktinių su Kroatija. Na, visų pirma, reikia pažymėti, jog Šveicarijos komanda bus tikrai dar pajėgesnis varžovas nei Kroatija. Ir jeigu jau čia Lietuvos rinktinė bandė žaisti antruoju numeriu ir ieškoti progų kontratakuoti, tai net nebijo, jog ta taktika rungtynėse išvykoje su Šveicarija vargu ar gali keistis, net nebijo, kad tas taktinis išsidėstymas bus paliktas toks pats 5-4-1. Na, ko galima tikėtis, na, iš Lietuvos rinktynės perspektyvų to, jog varžovės gali neįvertinti. O mūsų komandos, kaip matėme, kontratakose Lietuvos rinktynė tikrai gali kelti pavojaus, tuo galėjo įsitikinti ir Kroatija šiandien. Šiek tiek ir Fortuna keliose situacijose atsuko nugarą mūsų komandai. Be abejo, tikėtis taškų Šveicarijoje tikrai bus labai ir labai sunku, tačiau bent jau garbingos kovos ir bent jau mestos pirštinės tokiai. Galingai komandai kaip Šveicarija vis dėlto norėtųsi, o čia dar vienas kampinis ir vėl pavojinga situacija. Na, ties kuo reikės padirbėti Lietuvos rinktiniai prieš kitas rungtynės ar su Šveicarija ar apskritai atrankoje, tai su gynyba nuo standartinių situacijų Kroatija parodė šiokį tokį Lietuvos komandos achilo kulną. Kiekvienas kampinis, kiekvienas standartas yra tikrai pavojus Lietuvos komandai ir ta komunikacija tarp komandos vartininkės Gretos Lukiančiukės ir su pirma gynėjų grandies dar yra švelniai tariant tobulintina. Dabar dar vienas kampinis labai panašiai vėl Kroatija sustoja kaip kad toje situacijoje, kai buvo pelnytas antrasis įvartis šį kartą. Dar vienas kampinis uždirbtas. Tiesa ir vėl, viskas atrodė gana baugiai. O mūsų komandai jau 16 kampinių. Su kamuliu mėgina atlikti smūgį ir neblogas pabandymas. Tikrai pagirčiau Kroatijos kapitonį į Valandeką už tokį kitokį sumanimą, už pabandymą tiesiog atlikti smūgį. Laimė jisai buvo netaiklus ir rezultatas lieka toks, koks yra. Tiesa, na, vis tiek norisi, kad ir Lietuvos varžovės šioje grupėje taip pat nežiūrėtų labai pragmatiškai ir bandytų taip pat rodyti įvairų savo žaidimą, įvairų braižą. Na, matėm pirmajam kelni, kaip Kroatijos gana iš tikrųjų, gana įdomiai varijavo, taktiką varė, vėliau tie kampiniai galbūt sudarė. O čia puikus Veličkaitės tarnis greitis ir pavyksta vėl. Ir štai jau mūsiškės uždirbo kampinį. Pavyksta vėl sukurti pavojų varžovį. Bravo, Simonai Veličkaitė tarp dviejų varžovių. Jį išsilaiko ant kojų ir koks puikus startinis greitis buvo vėl pademonstruotas šioje situacijoje. Dar vienas kampinis ir... Na, reikia vis dėlto tai vadinti šiokie tokie galimybę sušvelninti rezultatą, sušvelninti atsilikimą. Bei visų pirmai gauti pasitikėjimo šiek tiek daugiau savo jėgomis. Kampinis prie Kroatijos rinktinės vartų. Dabar jau pažiūrėsime, kokius namų darbus yra paruošusios Lietuvaitės. Rusgutė ten prie artimojo vartų kampo visai neblogai kritinėjo, tačiau kamuolys jos nepasiekė. Na dabar svarbiausia nesuklysti ir Vestina Neverdauskaitė palaikyti šiek tiek kamuolį. Liucijai Vaitukaitytei, ten laisvas plotas, tik kamuolys gana greitai nureda ir jį išmuša Kristina. Štai čia tai, apie ką aš kalbėjau. Galima tikrai pabandyti ilgiau pabūti varžovų aikštės pusėje. O dar vienas geras perdavimas. Vaičiulutytė duoda perdavimą ir įvartis! Puikus įvartis! Puikiai sužaidė mūsiškės. Ir štai grįžta viltis. Kaip gerai kamuolį paliko dabar Kamilė Vaičiulutytė ir Lietuvos rinktinė švelnina rezultatą bei įkvėpia optimizmą. Netrukus šio fantastiško įvarčio pakartojimas.
O įvartį berods pelna taip. Dovilė Gailevičiūtė. Bravo, bravo Lietuvos rinktinė ir turime 5 minutės mažiausiai vilties dar šios dienos rungtynėse. Rezultatas tampa 2-1 Lietuvos rinktinė. Mažina atsilikimą iki minimalaus, dabar galima pagalvoti apie maksimalų varžovų spaudimą. Dabar jau situacija tokia, jog viena. Varžovių klaida, dar vienas toks Lietuvos rinktinės epizodas ir kalbėsime apie istorinį Lietuvos moterų futbolui pasiekimą. Fantastika, ką sukūrė dabar Lietuvos rinktinė, atrodė vienu momentu, jog jau rungtynės kaip ir vos neuždarytos, tačiau štai čia susikurta intriga. Svarbiausia dabar be abejo neatiduoti vėl žaidimo kontrolės galutinai kruatėms. Kruatės nebijotinai vėl bandys savo kampinių tirada, bet mums reikėtų pabandyti išvengti Kamilę Vaičiulaitytę pakovoja dėl kamuolio. Čia pražanga Lietuvos rinktinės puolėjai. Na, nežinau, ką jau čia tokio neleisino padarė Kamilė. Nežinau, teisėjai šiandien tikrai daug antipatijų sulaukė Šiaulių stadione ir manau nebe pagrindui labai daug abejotinų situacijų, bet teisėjai nepasirinksi. Kroatės išlaiko vieno įvarčio kol kas persvarą ir tikrai nenusiteikusios sparčiai žaisti. Provokuoja mūsiškės labiau aktyviau sužaisti atakoje ir aišku ieškos laisvesnių erdvių perdavimams iš kraštų. Matom kaip tik tą epizodą dabar. Kroatės neskuba, bando žaisti per taikliai, trumpais perdavimais. Na, lieka jau tik 2,5 minutės pagrindinio laiko, tačiau tikėčiau, jog to laiko bus pridėta gana nemažai Veličkaitė. Simona Veličkaitė visgi įspiria kamuolio kruatę, Laura Rusgutė kuoja su kamuoliu. Asistuoja ir Samanta Karosevaitė. O aikštėje netrukus išvisime Turopovaitę, kuri jau trypčia prie šonės linijos ir kaip suintensyvėjo rungtynės. Išmuša kamuolį Vestiną, Neverdauskaitė. Na štai ir pakilo. Mūsų žaidimo intensyvumas aikštę palieka Algimantė Mikutaitė. Tautvydai, į tau paliko puikų įspūdį pirmajam kėlinyje. Na, antrajame jau galbūt nebuvo tokia pastebima Mikutaitė kaip pirmoje rungtynių pusė, tačiau bet kokiu atveju mano aukštą pažymį galima gana rašyti Algimantė už šiandien atliktą darbą visų pirma gynyboje. Dabar ji jau užleidžia vietą aikštėje Gabijai Turopovaitė, kuri eina, manau, su intencija įnešti dar daugiau energijos ir pozityvo į Lietuvos rinktinės žaidimą. Čia Samanta Karo savaitė dėja pažengė taisyklės ir Kruatės uždirba baudos smūgį. Na, nekartosiu nieko apie tas balkaniškas gudrybės apsukant laikrodį. Nebijotina, kad Kruatės mėgins taikliai perduoti kamuolį savo komandos narėms prie Gretos Lukienčiukės vartų prieigų. Na, dabar įdomu, toje Kruatės net ir tokioje rungtynių stadijoje, pirmaudamos likus nedaug laiko vos vienu įvarčiu, gausi eina į Lietuvos rinktinės baudos aikštelę. Na, taip tarsi apnuogindamos savo į užnugarį ir palikdamos terpės Lietuvos kontratakoms šia pavojingai. Keliamas baudos smūgis susidaro įspūdį stebint Kruatijos žaidimą, jog joms žudbūt reikia įmušti įvartį. Ne, teoriškai joms reikia išsaugoti dabartinį rezultatą, tačiau Kruatijos apartojo, kad tempo laiką, kai kuriuose situacijose daugiau, stengiasi taip pat atakuoti, stengiasi mestis į polimą. Jau, čia jos šiokį tokį spaudimą dabar ir gaila. Dar vienas kampinis, dar viena proga šiek tiek pamarinuoti laiką varžovėms. Ir pagrindinis laikas artėja prie pabaigos. Netrukus sužinosime, kiek jau bus pridėta. Kruatija ruošia dar vieną keitimą. Michaela Horvat pasirodys aikštėje netrukus. Tiesa, greičiausiai dar prieš tai išvisime kampinį. Ir turime sužinoti, kiekgi pridėta laiko. 4 minutės. Na, tai yra pakankamo laiko vilties. Na, reikėtų galbūt drąsiau iš tikrųjų paeiti vabank mūsiškiams, nors ir... Tikrai taip, visiškai sutinku su tavo mintimis. 2-1 yra tas rezultatas, kada galima rizikuoti maksimaliai. Ir aplotas dešinėje. Pasižymėti gaila. Nutrauktas perdavimas, Veličkaitė vėl. Puikiai kirto į priekį. O Kruatės dabar jaus laiko kamuolį ir savo. Iš ties pusė taip, presinguoti bet kurią varžovę su kamuoliu esant net ir štai taip.
arti savųjų vartų. Ir štai perimam kamulį. Vaitų kaityte, perdavimas į priekį. Gaila nesuspėjo. Pirma prie kamulio Lietuvos rinktinės polė. Antrajame kelyje pasirodžiusi Kamilė Vaičiulaitytė. Ir nepavyksta uždirbti ir kampinio čia keitimas. Aikštę palieka Izabela Loina. Vietoje jos, kaip ir minėjau, Michaela Horvat. Na dabar atliktas keitimas ir Lietuvos rinktiniai reikia. Reikia maksimalaus varžovių presingo. Tikrai, kad ir praėjusioje atakoje matėme, jog įmanoma užspausti, išmušti iš vėžių kruatės. Na, čia jau teisėja ragina varžovių vartininkę atlikti greičiau. Smūgino vartų. Milda Lužinaitė trisuoja kamuolį į priekį. Simona Veličkaitė mus iniciatyvos. Liucija Vaitų kaityte su Simona Veličkaitė. Gailevičiūtės kamuolys adresuojamas į priekį. Smūgis šis tik nelabai vykęs. Paskubėjo. Tikrai Lietuvos rinktinė buvo galima ir susistabdyti kamuolį ir pratesti ataką. Vaitų kaityte. Čia nepataiko į kamuolį ir suteikiama proga varžovams dar šiek tiek patiksianti laikrodį. Smūgis nuo vartų. Ir pastaruoju metu tas mikrodvikovas antrajame aukšte Lietuvos rinktinė laimėdavo iki štai šio momento. Dabar jau kruatė su kamoliu. Ir na čia. Čia jau nemalonus epizodai, tačiau išprovokavo iš tikrųjų varžovė. Kristina Šundov provokavo nebijotinai Dovilę Gailevičiūtę. Pastarosios nervai neatlaiko. Kamolys buvo ir kortelė matyti parodomo Kroatijai taip pat ir Gailevičiūtė. Na, Gailevičiūtė jau po to darė tai, ko tikrai nereikėtų daryti, tačiau varžovė provokavo kamuolys. Iš pradžių buvo rodoma, jog turėtų atitekti Lietuvai, dabar jau Kroatijos rinktinės. Diskutuotinas vėl epizodas. Vėlgi diskutuotinas epizodas, tačiau kamuolys varžovių. Na, pažiūrėsim, kokį pažymį teisėjai išrašys UEFA atstovai už šitos epizodus. Svarbu tai, kad Dovilė Gailevičiūtė parodė, kad nesutinka su šito epizodu. Aišku, laikas vėl sumažėjęs, mūsų nenaudo ir kruatės matome vilki kamuolį link kampinio kairelės. Na, čia kairelės. Daug stumdymos ir jo. Vėlgi nesinori kalbėti apie teisėjos darbą, tačiau paleista rungtynių kontrolė mano akimis gana stipriai leista pradėti stumdytis, leista pradėti diskutuoti, žaisti grubiai, šiurkščiai ir nebevaldoma rungtynių eiga. Čia tie dovanėlė kruatėms. Kampinis. Eilinis smūgis nuo kampinio gairelės, kuris nebus skubriai atliktas. Kruatės žino, ką reikia daryti per šitas laiką sekundės. Jau tos 4 minutės, kurios buvo pridėtos, kaip ir baigėsi. Tiesa, na, už tuos stabdymus galbūt dar 40 sekundžių, galbūt dar kažkiek leis pažaisti rungtynių teisėje. Na ir gudri žaidžia kruatės, nieko nepasakysi. Jos tiesiog atvyko čia rezultato pasiekti, na, bet kokiu atveju džiugu, kad rungtynė pabaiga elektrifikavo žiūrovus, juntamas palaikymas ir sirgaliai yra su žaidėjomis, kurie, na, nėra patenkinti varžovių žaidimų. Na, rungtynių teisėje baigė rungtynės. Lietuvos rinktinė pradėjo atranką Europos čempionatą rezultatu 1-2, dėja pralaimėjom Kroatijos komandai, tačiau puikus įvartis. Įmuštas Dovilės Gailevičiūtės ir tas ryštas tavale charakteris rodo, kad Lietuvos rinktinė yra pasiruošusi ir toliau mums suteikti naujų vilčių ir tikėkime pergalių šiame atrankos cikle. Na, svarbiausia, manau, jog pamatėme, jog Lietuvos rinktinė yra pajėgi kautis su tokia komanda kaip Kruatija ir taip, šiandien rezultatas toks, po kurio taškų Lietuvos rinktiniai savo sąskaitą negauna, tačiau atranka dar tik prasideda, tai tik pirmasis mačas atrankoje 2021 metų Europos pirmenybės. Yes, Lietuvos rinktinė pradeda pralaimėjimu 1-2 Kruatijai, na, o mes savo tiesioginę transliaciją iš Šiaulių stadiono dėja jau turime baigti. Likite ir toliau su lietuvišku futbolu, sėkmės be abejo šiandien Marijampolės Sūduvai Vengrijoje ir
Kągi, iki susitikimų kitais kartais. Iki sekančių rungtynių. Visa geriausia.